Labas rytas Lietuva, su jumis sveikinasi Šiaulių techninis kūrybos centras. Mano vardas yra Romanas ir aš be galo džiaugiuosi šiandien būdamas su jumis, bet esu ne vienas. Kartu su manim šiandien renginį ves Šiaulių vicemeras Justinas. Labas rytas Lietuva, labas rytas pasaulį, galiu turbūt tai drąsiai sakyti, nes žinome, kad svečių šioje konferencijoje yra nuo Kenijos iki Jungtinių Amerikos valstijų ir nuo Kelmės ir Akmenės iki Druskininkų. Didžiulė garbė ir džiaugsmas būti čia su jumis šią popietę. Ačiū Romanai už kvietimą ir ypatingai džiaugiuosi, jog turime turtingą, išskirtinai turtingą programą šiemet, tad tikiuosi, jog visi prisijungę, neskubėsite atsijungti ir dėmesingai klausysitės pranešėjų, kurių turime išties nemažai. Taip. Apie programą būtinai pasakysiu ir ją pristatysiu, bet kaip teisingai pasakė Justinas, šiandien mes turime svečių ir iš užsienio, tai yra mokiniai, kurie jungiasi iš Kroatijos, jungiasi iš Ispanijos, iš Amerikos, yra iš Turkijos. Tai keli žodžiai jiems angliškai. Good morning, dear international guests. We are so happy to see you on our event and we believe you're gonna enjoy it and have a very good time with us. Puiku. Gerą pradžią padarėme, o dabar apie pačius mūsų pranešėjus. Tai šiandien jūsų laukia 7 pranešimai. Mes pradėsime mūsų renginį susitikimą su gydytoju, su vaikų chirurgu Benediktu Jonuška. Tai jis papasakos apie savo profesiją, kad nereikėtų bijoti gydytojų. Aš pats iš tikrųjų asmeniškai, kai nueinu pas gydytoją, man šitas spaudimas šiek tiek pakyla, bet tai tikiuosi po šito pranešimo nebebijosiu. Jo, toliau mes turėsime tokį bloką pranešimų anglų kalba. Tai pirmiausia, mes susitiksime su CERN inžinierium, kuris dirba Šveicarijoje, tai yra Lakšit Bal. Vėliau kilsime virš debesų ir pabendrausime su Air Baltic Training Academy studentų lakūnu Kazimieru Starkevičiumi ir jis papasakos, ką vis dėlto reikia padaryti tam, kad tapti lakūnu. Vėliau gilinsimės į programinę įrangą, kalbėsime apie IT technologijas ir apie tai mums papasakos Giri Gavardan, kuris atstovauja įmonę Accenture. Tuomet, tai dar yra ne pabaiga, susitiksime su Unal Kont. Jis yra Artiliuks įmonės vadovas ir jis mums papasakos apie inžinerijos sritį ir tai, ką veikia jo įmonė Šiauliuose. Bus tikrai įdomu. Sužinosime, kuo gyvena hakeriai ir ką jie veikia banke. Ir būtent Svetbanko atstovai mums papasakos apie tai. Na ir užbaigsime mūsų renginį susitikdami su Gintaudu Jazdausku, Šiaulių techninės kūrybos centro projekto vadovu, kuris papasakos apie elektroninį sportą. Ar tai tikrai yra sportas, ar vis dėlto ne. Tai aš tikiu, kad šiandien mes turime labai prasmingą programą, bus tikrai daug įdomių pranešimų. Ir dar vienas dalykas, kurį norėčiau Jums pasakyti, tai ekrano kampe jūs matysite kodą. Tai yra kodas patekti į slaido programėlę. Tai kviečiu mokytojus, kurie mūsų žiūri šiandien kartu su savo mokiniais, prisijungti prie slaido programėlės ir rašyti savo klausimus. Turėdami laiką, mes užduosime kelis klausimus mūsų pranešėjams ir paprašysime jų į juos atsakyti. Tai va, tiek trumpai. Nieko nelaukiant, manau, galima keliauti prie mūsų pirmąjį pranešėją ir Justinai, žodis tau. Ačiū Romanai, be jokios abejonės. Taip pat norėčiau papildyti Romaną dėl slaido platformos. Puikiai suprantame, jog atrodome pakankamai juokingai šiandien ir Romano žalios kojinės tai tik patvirtina. Tad prašome visų moksleivių likti rimtais, užduoti ne komentarus, o konkrečius klausimus, kurie praturtintų ir mus, ir visą diskusiją. Tad tai yra vienintelis mūsų prašymas, o toliau jau tik mėgaukime programą ir būkime aktyvūs jos dalyviai. Tad pirmasis mūsų pranešėjas yra gydytojas super žvaigždė, tai turbūt nebūtų hiperbolizacija pavadinti būtent Benediktą Jonušką taip, nes jis yra ne tik vaikų chirurgas, bet ir didžėjus, kompozitorius, muzikos žvaigždė ir kas tik nėra. Dirba Šiauliuose, Klaipėdoje, Vilniuje. Didžiuojuosi, kad šiuo metu didžiąją dalį praleidžia Šiauliuose ir čia gyvena išties neeilinio talento, kompetencijų žmogus, kuris tikrai turės daug ką mums papasakoti. Tai didžiuojamės turėdami tave čia, mūsų brangus miesto patriotė, gydytojų Benediktai. Prašom papasakoti mums vieną vaikų chirurgo istoriją.
Sveiki visi, tai ačiū Justinai už tokį pristatymą, aš manau tikrai hiperbolizavai, aš tai akmenėlis, o jūs čia deimantai. Bet jeigu pradedant apie mane, tai norėčiau pasidalinti pirmiausia savo istorijom, savo keliu medicinoje ir galbūt įkvėpti kažką siekti tokio paties kelio arba padėti apsispręsti siekti tokio paties kelio. Tai aš esu vaikų chirurgas, dirbu Respublikinėje Šiaulių ligoninėje, o taip pat ir konsultuoju Afidėja klinikose Šiauliuose, Klaipėdoje, Pošiūno klinikoje Vilniuje, tai gali būti, kad jau yra tekę susitikti su klausytojais, būtent gydytojo kabinete, nes visgi pas vaikų chirurgą patenka dauguma vaikų, o vaikai tai yra iki 18 metų. Taip pat mane galima rasti ir socialinėje erdvėje, Instagramas, Facebookas, TikTokas, tai tiesiog suvedę vaikų chirurgas rasite, ten dalinuosi savo kasdienybę, savo darbu, įžvalgom, rekomendacijom. Todėl rekomenduoju sekti ne tik tėvams, bet ir patiems mokiniams. Ir čia yra ne viena istorija, kaip mano pasidalintos rekomendacijos ar galų gale kažkokie tipsai, patarimai, ką reiktų daryti, padėjo vaikams išvengti vienos ar kitos problemos. Apie mediciną aš pagalvojau tik tai galbūt 10 klasėje, kai reikėjo rinktis profilį. Ir manęs dažnai paklausia, ar tai tavo pašaukimas, ar čia jau nuo vaikystės žinojai, tai tikrai ne. Tiesiog, kai reikėjo 10 klasėje rinktis, į kurią sritį maždaug eiti, tiesiog dėliojau pliusus ir minusus, kur pasukti į kurią pusę ir tuo metu nugalėjo medicina. Ir šiandien taip pat mano misija tikriausiai yra padėti ir jums susidėlioti pliusus ir minusus, galvojant apie šitą specialybę. Tai pasistengsiu savo istoriją ir savo keliu jums truputį užvesti ant kelio ir papasakoti, kaip viskas buvo. Tai pradėsime nuo medicinos pliusų ir minusų. Tai visiškai subjektyvi mano kaip vaikų chirurgo nuomonė. Pradėsime nuo minusų. Tai kodėl medicinai galbūt ne? Čia yra vienas iš tų tokių dalykų, ką reiktų būtinai apgalvoti, jeigu jūs norit keliauti mediciną. Tai pirmiausia, didelė konkurencija. Tai aišku, kad įstoti nėra lengva, reikia ir gerai mokytis, ir gerai išlaikyti egzaminus, ir ta konkurencija nesibaigia ties mokyklos suolų, jinai tęsiasi ir studijų metais, ypatingai baigus 6 metus medicinos studijų, kai reikia rinktis rezidentūrą, vėlgi ne visur įstosi, kur nori, reikia ir gerus balus turėti, ir mokslinius darbus daryti. Tai didelė konkurencija yra tiek mokykloje, tiek ir universitete. Ir tą praeiti tikrai reikia. Ir ne visiems tą pavyksta praeiti, bet galbūt taip turi susidėlioti. Tai čia, aš manau, yra minusas iš vienos pusės, iš kitos galbūt ir toks pusiau pliusas, kad priverčia pasistengti. Ilgai reikia mokytis. Va čia dažniausiai klausimas yra iš mokinių, kiek visgi reikia mokytis. Tai jeigu kažkas domėjotės, tai tikriausiai žinote. Tai kaip ir minėjau, medicinos studijos yra 6 metai. Bet baigus tuos 6 metus, tu tiesiog esi medicinos gydytojas ir gali verstis tik labai siaurą praktiką. Todėl reikia stoti rezidentūrą, tai yra į savo specialybę, kur gali gilinti žinias toliau. Tai jeigu studijos 6 metai, rezidentūra priklauso nuo specialybės nuo 4 iki 7 metų. Mano kaip vaikų chirurgo kelias tai buvo dar 5 metai rezidentūros, bet kiek žinau, nuo šios vasaros pratęsė dar būtent metus. Tai būtų 6 metai studijų, 6 metai universitete. Ir ta trukmė apie 12 metų nelabai keičiasi ir pasaulyje. Jinai panašiai yra, jeigu tu nori tapti specialistu, ten plius minus keletas metų į vieną ir kitą pusę. Tarkim, šeimos gydytojams užtenka 10 metų mokslų, vaikų intensyvios terapijos gydytojams 13 metų būtent reikia. Tai vėlgi priklauso, į kurią rezidentūrą eisit. Jau kalbant apie chirurgiją, tai taip, 12 metų bendrai jaučia po mokyklos baigimo. Dar vienas minusas, tai aišku, kad sudėtingas darbas. Medicina yra nuolat kintanti ir nieko medicinoje nėra 100%. Todėl visada kiekvieną dieną reikia spręsti galvosukius, galvoti, kaip galima pasielgti geriau, bendrauti su žmonėm, rasti gerus sprendimus jiems būtent, kad jie būtų patenkinti, nes tu gali gerai išgydyti pacientą, bet aplinkiniai ar artimieji bus nepatenkinti ir tu jau turi bėdą. Tai vėlgi, tas darbas yra sudėtingas, būtent išlaviruoti, ir kita vertus medikai nėra dievai. Ir kaip ir sakau, nieko nėra 100% medicinoje, todėl niekada negalim duoti garantijų. Tu gali padaryti viską ir vis tiek žmogui bus blogai, arba jis numirs ir
dėl to negalim nieko padaryti, tai yra medicina. Tai čia aspektas yra, kad tai yra sudėtingas darbas. Jeigu pasirinksite darbą, kuriame yra budėjimai, tarkim, chirurginį darbą, tai aš pats irgi budžiu, tai alinantis budėjimai, tai dirbam po 24 valandas, tai vėlgi prie to būtina priprasti, tai nėra, kad nuo 8 iki 5 ir viskas, žinai, kad kiekvienas vakaras laisvas. Ne, tarkim, aš žinau, kad budžiu kiekvieną antradienį, tai visą antradienį aš praleisiu ligoninėje ir tų budėjimų būna įvairiausių, bet vėlgi visą parą aš turiu būti pasiruošęs suteikti pagalbą, kaip galima kokybiškiau, kad pacientai būtų patenkinti. Didžiulė atsakomybė. Tai čia yra vienas iš tokių dalykų, kas medicinoje yra būtina. Suprasti, kad tu atsakingas esi ne tik už save, bet ir už savo sprendimus, kurie paveikia tiesiogiai pacientus. Tai reiškia, kad tavo sprendimas, tavo klaida gali nulemti vieną ar kitą išeitį. Tai vėlgi, ne visiems su tuo pavyksta susitvarkyti, ypatingai baigus rezidentūrą, kai mes rezidentūroje dar turim tik labai ribotas atsakomybės, kai vėl tu tampi gydytoju ir jau tu turi priimti tą sprendimą ir pas tave atkeliauti, tu turi pasakyti, ar operuoji ar neoperuoji. Tai vėlgi, tai ne visiems tas pavyksta ir tai yra gana sudėtinga tą suprasti ir ne tiek, kiek priimti tą sprendimą, kiek po to sutvarkyti su tom pasiekmėm. Kai dėl tavo klaidos gali mirti žmogus ir tai yra tokie dalykai, kur reikia labai daug dirbti su savim, tai aš vėlgi priskirčiau tai prie medicinos minusų. Labai daug negatyvo, tai čia irgi vienas iš tokių minusų, kodėl tas darbas yra sudėtingas, kad į ligoninę pacientai atkeliauja dažniausiai ne iš gero gyvenimo, turintis kažkokių skundų. Tai vis tiek vaikai verkia, tėvai irgi kartais verkia, rėkia, piktinasi ir labai daug to negatyvo yra, todėl tas darbas irgi yra gana sudėtingas. Paminėjau prie minusų atlyginimą, tai jeigu nori tapti milijonieriais, tikrai medicina nėra tas sritis, kur jūs turėtumėte to siekti. Jeigu tai būtų, tarkim, Jungtinėse Amerikos valstijose, tai taip. Tačiau Europoje ar Lietuvoje tai nėra pats labiausiai apmokamas darbas. Bet tikriausiai dar reikia tam laiko, tai vėl, jeigu jūs stojate į mediciną, tai tikrai turėtų būti ne dėl atlyginimo. Ir čia paskutinis yra citata, kurią man pasakė per vieną vakarėlį, priėjusi viena ponia, klausdama apie savo problemas. Aš sakau, bet ponia, sakau, aš vaikų chirurgas esu, mano pacientai daug mažesni, bet žinokit, gydytojas turi išmanyti viską. Tai vėlgi čia yra tas minusas, kad prieis prie jūsų ir gatvėje, prieis ir giminės baliaus metu močiutės pasibėdavot, pasipasakoti apie savo problemas. Ir gydytojas visur turi būti gydytojas ir tą žmonės įsivaizduoja, kad jūs turite žinoti viską. Tai vėlgi čia paminėjau kaip minusą, bet čia toks labiau toks dalykas, kur kartais džiugina, kartais visai nedžiugina. Prieikim prie pliusų. Tai medicina, jeigu reiktų iš naujo stoti, dar gerai pagalvočiau. Bet ar gailiuosi dėl savo kelio, tai tikrai ne. Nes tai buvo puikia gyvenimo mokykla ir labai daug išmokė. Tai yra išmokė ne tik apie mediciną, bet išmokė ir tinkamų vertybių, bendravimo įgūdžių, ar galų gale tos atsakomybės prisiėmimo, ko kai kurie suaugusieji neturi visą gyvenimą. Tai vėlgi, tai yra didžiulė gyvenimo mokykla ir kas baigia mediciną, tai visus kolegas labai gerbiu, nes tai kelias yra tikrai ne iš lengvųjų, bet tikrai verta tą praeiti. Vis klausia kartais mane, sako, jeigu aš bijau kraujo, ar galiu stoti mediciną ir būti gydytoju? Tai aš visada sakau, kad tikrai gali. Visi tikriausiai turi grupiai po grupioką, kuris alpdavo nuo kraujo, bet vėlgi medicina yra labai plati. Ir jūs baigę mediciną galite rinktis iš didžiausio spektro specialybių. Tarkim, aš turėjau grupiokę, kuri alpon pamačius kraują, bet jinai yra nuostabi vaikų ligų gydytoja ir jai to kraujo matyti nereikia. Arba turėjau grupioką, kuris nekentė bendrauti su žmonėm, jam eiti ir su jais šnekėtis buvo peilis, bet jisai dabar yra nuostabus patologanatomas ir jam dažniausiai su gyvai žmonėm bendrauti nereikia. Tai vėlgi, jūs galite rasti pagal save tą sritį, kur jūs galėtumėte išnaudoti savo pliusus ir tai yra labai platu. Chirurgija, terapija, vėl skirtingos sritis, kur jums patinka, kur įdomu, tai vėl, tai yra labai platu. Vienas iš pagrindinių pliusų tai tikriausiai yra dinamiškas ir įdomus darbas. Tai kiekvieną dieną aš keliaudamas į budėjimą, nežinau, kas manęs laukia. Kokie pacientai atkeliaus, kokios bėdos, ką reikės daryti. Atrodo ramus vakaras ir va, kaip ir antradienį.
budėjau, tai ramus vakaras ir atveža sukandžiotų veidų vaiką. Ir keliauju operacinį operuoti, arba skambina iš reanimacijos, turim sunkų pacientą, atkeliaukit. Tai vėlgi tai yra labai įdomus darbas, kur tu niekad nežinosi, kas tavęs laukia ir nėra nuobodžių dienų, nes visos dienos yra skirtingos. Daug iššūkių, tai vėlgi, aš mėgstu iššūkius, tai čia priskyriau prie pliusų ir kaip ir sakiau, čia subjektyvus tas sąrašas, tai aš mėgstu iššūkius ir medicinoje tikrai yra daug iššūkių. Vėlgi, chirurgijoje yra tos rimtesnės operacijos, ką tu rečiau atlieki ir nori atlikti, ta technika, kurią tu stengiasi įvaldyti ir mano domėjimos sritis ir yra minimaliai invazyvi chirurgija, tai yra laparoskopija ir kuo galiu pasidžiaugti, kad Šiauliuose jau galima apendicitą išoperuoti daliai pacientų per vieną pjūvį bamboje, kuris siekia tik 1 centimetrą. Taip pat domiuosi vaikų urologija, tai jeigu turit problemų su šlapimo sistema arba berniukai su lytiniais organais, irgi jie keliauja pas mane. Ir taip pat lazerinė medicina, kur šalinam įvairiausius darinius, nuo odos, gydom juos, tai vėlgi, tai yra tos domėjimos sritis ir tų iššūkių tikrai netrunka, ypatingai, kai atkeliauja atvejais, kurį tu matai pirmą kartą, tik skaitai kažkur straipsnį, o dabar, atsiprašau, jį matai pirmą kartą, tai vėl, domiesi, tariesi, skaitai, tai yra labai įdomu. Nuolatinis tobulėjimas, tai vėl, čia jau dalį pasakiau, kad nuolat turi skaityti, nuolat domėtis, nes ką turėjom medicinoje prieš 10 metų, jau 5/5 vadovėlio galima išmesti, nes viskas labai sparčiai kinta ir keičiasi ir tų atradimų yra kasdien. Todėl per mėnesius perskaitom 100 medicininių straipsnių. Aišku, vadovėliai visada šalia, tai vėlgi nuolat reikia tobulėti, kad galėtum išlaikyti tą tonusą ir priimti geriausius sprendimus pacientui. Kodėl man tas darbas patinka? Tai čia tie du kiti pliusai yra, tai galimybė padėti kitiems, tai kad tu gali keistai pasaulį ir tu padėjęs tam pacientum, išleidęs jį su šypsena, tu jau padarai pasaulį šiek tiek gražesnį. Ir tame ir matau didžiulę prasmę, ne tik vaikų sveikatoje, bet ir bendrai pačioj visuomenėje, kur tu gali savo darbu, savo bendravimu, savo sprendimais pagerinti šiek tiek tą bendruomenę, prisidėti, kad vaikai, kurie užaugs, galėtų būti sveiki ir būtų teisingi. Tai aš visada stengiuosi bendrauti su pacientais kaip lygus su lygiu, kad galėtumėm rasti tos geriausius sprendimus ir jie pamatytų, kad mes gydytojai esam draugai, mes norim padėti. Ir aš visiems sakau pacientams, kad linkiu nesugrįžti, bet jeigu kažkas nutinka, visada padėsim, kuo galėsim. Na ir paskutinis pliusas, kad darbo niekada netruks. Tai gydytojų trūksta, jų trūksta visam pasaulyje. Ir čia darbo tikrai jums netrūks, ar Lietuvoje, ar užsienį gydytojai yra graibstomi. Jeigu jūs būsit geras gydytojas, dirbsit savo darbą tinkamai, atsakingai, tai tikrai darbo jums netrūks. Ir nesvarbu, ar tai karas ar ne karas, visada gydytojų reikėjo ir reikės. Tai vėlgi, čia yra pagrindinis pliusas. Apžvelgus pagrindinius pliusus, šios padėkime šoną, aš norėčiau apie vaikų chirurgiją šiek tiek papasakoti. Ir dabar turėsiu trumpą video. Norėčiau, kad režisieriai pereitų į visą ekraną. Turėsiu trumpą video iš savo kasdienybės, tai ką tenka daryti. Ir čia buvo diena, kai atkeliavo L ryto žurnalistai. Ir mes keliavom operuoti pacientą, tai yra ištraukti elastinės vinis iš sugijusių kaulų. Ir operacinė yra ta vieta, kur chirurgai nori praleisti daugiausia laiko, tačiau taip aišku tikrai nepavyksta. Bet darbas yra įdomus, yra savos taisyklės, savo respublika yra operacinė ir aš visada juokauju, kad keliauju į operacinę pailsėti nuo tų visų nedarbingumo pažymėjimų tėvams, problemų ir visa kita, nes tu atkeliauji, tiesiog susifokusuoji į tą operacinį lauką ir darai, ką tau reikia daryti. Tai vėlgi, ta vaikų chirurgija yra labai įdomi ir jinai yra labai plati. Vaikai tai yra iki 18 metų, tai pacientas gali būti tau į delniuką telpantis naujagimis 500 gramų neišnešiotas, tai gali būti 17-metis sveriantis 170 kg. Tai vėlgi yra labai platus spektras, mes specializuojamės, bet priėmimo skyriuje atkeliauja visi pacientai ir tu turi žinoti, kur ir kaip ir ką su jais daryti, bent jau pradžioj suteikti skubę pagalbą. Kokie atvejai atkeliauja? Tai vėlgi chirurgija yra labai plati, aišku, apendicitai visi, pilvo skausmai, pūliniai ir taip toliau, bet vėlgi didžiąją dalį sudaro ir traumos. Traumas gydo ne tik vaikų traumatologai, tai yra vaikų traumatologų nėra tokios specialybės, bet ir vaikų chirurgai. Mūsų normai eina visos traumos
Ir kai būdim vieni priėmime, tai konsultuojam tiek su skaudančiais pilvais, tiek ir su įvairiom traumom, kurios vasarą sudaro tikrai didžiulę dalį pacientų. Ir atkeliauja, tarkim, su tokia ranka pacientas, pasišokinėjęs ant batuto ir tu supranti, kad rentgeno gali nebedaryti, nes viskas aišku, kad reikia keliauti į operacinę ir sutvarkyti tą lūžį. Tai vėlgi, čia buvo irgi vaikai, šokinėjo gal 3 ant batuto ir vienas krito ir turim tokią ranką ir čia rentgeno nuotraukų galite matyti, kada abudu dilbio kaulai lūžę. Nuotrauka ne šito paciento kiek kitokio, bet principas yra šitas, kada abudu dilbio kaulai lūžę, todėl operacijos metu reikia juos atstatyti atgal ir įvesti specialias elastinės vinis į kaulą, kad laikytųsi ir kad galėtų tinkamai sugyti. Ir kur matėt video prieš tai būtent tas elastinės vinis ir šalinom jau po panašaus lūžio. Čia šios vasaros irgi toks atvejis, kur atkeliavo su tokiu žiedu. Tiesiog kieme žaidė, rado stiklinio butelio kakliuką nulūžusi, užsidėjom pirštą ir nebegalėjo nuimti. Tai vėlgi tokie pacientai atkeliauja su kabliukais įvairiausiai žvejai, į įvairias kūno vietas įstrigusiais. Tai vėlgi tų atvejų yra įvairiausių ir, kaip ir sakiau, darbas yra labai dinamiškas. Čia yra istorija, kur čia mato 2 metukų vaiko rentgeno nuotrauką. Tėtis spintą parsivežta iš prekybos centro suko namie ir pritrūko vienos detalės. Ir klausė, sako, mergaitės, kur? Sako, paslėpiau pilvelį. Tai va, čia matot detalę, kur nuo spintos, kurios ryškiai pritrūko, bet vėl, gydom ir tokius pacientus su įvairiais svetimkūniais, kas baisiausiai yra baterijos, aišku, magnetai ir visi kiti, bet vėlgi tų svetimkūnių įvairiausių. Čia ne per seniausiai traukiau saulėgrąžų sėklas iš nosies, yra tekę traukti lego žmogeliuko galvą, tai vėl tų visokių atvejų yra pačių įdomiausių. Ir ką minėjau apie lazerinį mediciną, tai vėl čia matot infantilinę hemangiomą, ką irgi gydo mes, vaikų chirurgai, tai įvairiausių odos dariniai, tai jeigu turit apgamų, hemangiomų, papilomų ar kitų dalykų, taip pat reiktų kreiptis pas chirurgą. Ir tas spektras yra labai labai platus, ką mes galime nuveikti. Dabar, kaip ir sakiau, dėliojausi aš tuos pliusus ir minusus, kai reikėjo stot, ir pagalvojau, kad visai būtų verta ir jums pasidėlioti tuos pliusus ir minusus, ar tikrai galėtumėt būti mediku. Ir čia visiškai, kaip ir sakiau, subjektyvi mano nuomonė, nes mes kalbam apie vieno vaikų chirurgo istoriją, tų istorijų kaip metamedikų tarp yra įvairiausių, bet kas labiausiai man imponavo, tai čia padariau aš jums tokį klausimyną, į kurį jūs galėdami supildyti, plius minus galit pasižiūrėti, ar tikrai galit būti mediku. Tai galit pasimti pieštukus ar tiesiog rašytis, kiek taškų surinksit ir pabandysim prabėgti per visus klausimus. Tai pirmiausia, man patinka biologija. Tai biologija čia yra svarbiausia, tai visa anatomija, fiziologija ir taip toliau, kas jūs lydės kiekvieną dieną mediko darbe. Ir biologija yra pagrindinis dalykas. Ir kodėl būtent socialinėse erdvėse esu aš, kad skleis tą ir visuomenės švietimą, nes Lietuvoje vidurkis yra kaip 7-okų ir 8-okų. Tai reiškia, kur tik anatomijos pradžia, tai čia yra vidurkis. Farmacijos įmonės lietuvių žiūri kaip į 5-okus, tai reiškia, kur tik pasaulio pažinimas pasibaigęs, dar jokia biologija neprasidėjus. Tai ta biologija turi patikti, jeigu norėtume dirbti gydytoju, būti mediku, nes jinai lydės visą laiką. Ir kai šnekėjom apie sudėtingumą, priminsiu šiek tiek vėliau, kiek visgi anatomijos yra ir kiek reikia jos išmokti. Tai jeigu jums patinka biologija, dedat 1 pliusiuką. Antrasis pliusiukas, man sekasi matematika ir chemija. Tai pačios matematikos ir chemijos jų medicinos studijose ne per daugiausiai reikės, nes vėlgi ta chemija visiškai skiriasi nuo mokyklos. Ir mokykloje aš turėjau 10 iš chemijos, o universitete buvo tikrai sudėtinga. Tai vėlgi, kodėl reikia, kad sektųsi matematika ir chemija, nes jų medicinoje reikės labai daug loginio mąstymo ir labai daug sudėti dalykų į įvairius stalčiukus, kur, kas ir kaip. Ir kad ir pavyzdys, atkeliauja pacientas su tokiu simptomu, tu tada tuos simptomus apjungi visumą, žiūri, kokia patologija tai galėtų būti, pagalvoji apie tas patologijas, kurios gali bent vienu iš tų simptomų pasižymėti, galbūt irgi tai yra vienas iš variantų. Ir vėlgi turi algoritmus sekti, dėlioti kur, kas ir kaip. Tai čia reikia labai tikslumo, labai loginio mąstymo tą daryti. Galų gale mokytis reikia irgi sistematiškai.
Tai irgi tas loginis mąstymas išugdytas matematikoje ir chemijoje tikrai labai labai padeda. Tai jeigu jums sekasi matematika ir chemija, dėkit dar vieną pliusiuką. Mėgstu skaityti. Tai čia toksai atrodo juokingas punktas, bet skaityti, mokantis medicinoje reikės daug. Ir kaip ir sakiau apie tas apimtis, tai tarkim anatomija. Pirmasis kolis buvo būtent pirmasis anatomijos kolis, tai yra atsiskaitimas buvo būtent iš anatomijos kaulų. Tai kaulų pas žmogų yra 205. Reikia visus žinot, aišku, jie kartojasi kai kurie, ten tarkim šonkaulių 12 porų, tai vėlgi skirtingi kaulai, bet vėlgi reikia žinoti lietuviškus pavadinimus, lotyniškus ir kiekvieno kaulo dalis. Tai prie kiekvienos kaulo dalies tvirtinasi kažkokios sausgyslės, galbūt praeina kraujagyslė, nervas ar dar kažkas. Ir kaip pavyzdžiui, rimčiausias kaulas pas žmogų yra būtent kaukoliai, tai yra smilkinkaulis, kuris turi 72 anatominės dalis. Ir visas jums reikia mokėti tiek lietuviškai, tiek lotyniškai. Vėliau jau prasideda taikomoji anatomija, kur ir kas praeina ir taip toliau, tai tos apimtys yra didžiulės. Ir egzaminui reikia perskaityti tikrai ne 100, o kartais net ir ne 1000 puslapių konspektų, knygų ir tą išmokti. Tai jums skaityti turi patikti, nes skaityti reikės tikrai daug, ar tai būtų konspektas, ar tai būtų vadovėlis. Tai jeigu jums mėgsta skaityti, daug skaitot, domitės, +1. Nebijau sunkaus darbo. Čia vienas iš pagrindinių tikriausiai dalykų, kad medicina tai iš šono galbūt atrodo herojai, čia viskas labai faina, visi pasveiksta, bet tai yra alinantis ir sudėtingas darbas. Jau minėjau apie budėjimus paromis, bet vėlgi tų parų būna įvairiausių. Ir čia antradienį budėjau, tai per parą pakonsultavau virš 40 pacientų, atlikau virš 3 operacijų. Kaip ir minėjau, dar naktį jom operuoti ir tą vaiką su kandžiotu veidu, tai vėl tas tikrai darbas nelengvas tiek fiziškai, tiek morališkai, ypatingai, kai turim kažkokių skaudžių istorijų, vaikų mirtis, tarkim, kurios buvo čia per paskutinį mėnesį bent kelios. Tai vėlgi to nutinka ir nuo to nepabėgsi. Tai yra tas sunkus darbas ne tik fiziškai, bet ir psichologiškai, reikia su to sutvarkyti, reikia daug su savim dirbti ir išmokti atsipalaiduoti. Tai va, kas man padeda, tai padeda socialinės medijos, padeda muzika. Bet tas darbas yra tikrai sudėtingas ligoninėje ir jeigu dalis darbo tikrai yra maloni, faina ir viskas su to yra tvarkoj, bet daug labai yra popierizmo, daug labai yra bendravimo su nepatenkintai žmonėm, daug labai yra gaisrų gesinimo ir galų gale daug yra darbo toj pačioj operaciniai. Ir manęs dažnai klausia, kokios operacijos sudėtingiausios yra, ką atlikę, tai aš esu operavęs, kaip ir sakiau, naujagimius, kurie sveria ten 1,5 kilogramo ir yra tekę pašalinti dalį žarnyno vienam mažyliui. Aišku, įvairios laparoskopinės operacijos, tulžies pūslės pašalinimas vaikui, kur yra sudėtingiau. Ir tekę yra asistuoti rimtose operacijose, tai yra neurochirurginėse, tarkim, pilvo chirurgijos, kur pašalinama 12 pirštė žarna kasa ir operacija trunka 8-9 valandas. Ortopedinėse operacijose sudirbęs, kur tiesina stuburus ir taip toliau. Tai vėlgi, tų operacijų tikrai yra sudėtingų. Laimiai ant operacinio stalo dar nei vieno mirusio neturėjau, bet tikriausiai tai laiko klausimas, nes visi chirurgai su tuo susiduria, ypatingai po rimtų traumų, kai tu stengies, bandai, bet nieko nebegali padėti. Tai vėl tas įeina į sunkaus darbo kategoriją ir jeigu nebijot sunkaus darbo, +1. Ir paskutinis, pats rimčiausias, +3 taškai. Tai man rūpi kiti žmonės. Tai aš manau, kad ta empatija yra pats pagrindinis dalykas medicinoje, kas skiria gerus gydytojus nuo netokių gerų. Nes jums turi rūpėti kiti žmonės. Jeigu jūs į mediciną eisit vedini savanaudiškų paskatų, tai yra, kad aš būčiau milijonierius, kad gerai gyvenčiau, kad čia visi gerbtų ir taip toliau, tai ne, taip neveiks. Anksčiau ar vėliau tai pasibaigs ir kiek pažįstu studijų draugų, kurie ėjo tokiais tikslais vedimi, tai nei vienas dabar nedirba medicinoje. Tai jeigu jums rūpi kiti žmonės, ne tik jūs, tai medicina yra puikia vieta tam. Ir tikrai tą didelį pokytį galima padaryti būtent medicinoje, kad pakeista šiek tiek pasaulį ir galvoti ne tik apie save. Ir budėjimo, ir medikai yra tokie žmonės, kurie tikriausiai ir per mažai apie save galvoja. Mano šeimos gydytoja tikriausiai labiau rūpinasi mano sveikata negu aš pats. Bet vėlgi, kad galėtum pasirūpinti pacientais, pirmiausia, turi pasirūpinti savim.
Čia irgi toks yra dalykas, kurį reikia išmokti medicinoje, bet tau turi rūpėti pacientai. Ir kai atkeliauja pas mane į kabinetą vaikai, aš pirmiausia turiu parodyti, kad tas vaikas yra man toj minutėj svarbiausias. Aš nekalbu apie paauglius, su kuriais yra daug paprasčiau. Aš kalbu apie tuos 2-3 metukų vaikus, kurie mato tave pirmą kartą ir jie tavęs labai bijo. Bet tu turi jam parodyti, kad tau rūpi, kad tu esi jo draugas ir tu nori jam padėti. Nepaisant to, kad jam labai skauda, kad jis yra piktas, nemiegojęs, karščiuoja ar dar kiti skundai. Tai ta empatija yra labai, labai svarbi, ypač dirbant su vaikais, kur vaikai jaučia ir jie yra veidrodis. Ir ne visada pavyksta, aišku, tą kontaktą rasti, bet didžiąją dalį pacientų tą pavyksta ir tau tada yra daug paprasčiau dirbti ir tie sprendimai daug teisingesni būna, kai tu gali tinkamai apžiūrėti, tinkamai rasti kontaktą ar galų gale suprasti, kaip viskas vyksta. Tai jums turi rūpėti kiti žmonės, jeigu jūs norit dirbti medicinai. Tai va, +3 taškai, susumuojam rezultatus. Maksimalus balų skaičius galėjo būti 7, tai jeigu patinka biologija +1, jeigu sekasi matematika, chemija +1, jeigu mėgstu skaityti +1, nebijau sunkaus darbo +1 ir jeigu rūpi kiti žmonės +3 taškai. Na ką, ir susumuojam. Ir mano subjektyvia nuomonė, jeigu jūs surinkot bent 4 taškus, jūs galite galvoti apie mediciną ir siekti to kelio. Jeigu surinkot mažiau, tai jums bus labai sudėtinga medicinoje. Aišku, nieko nėra neįmanoma, bet daug lengviau būtų, jeigu surinktumėt kuo daugiau taškų. Ir ne visi iš mano klasės, kai mokiausi, įstojo į mediciną, nors buvo visa klasė, kuri norėjo. Ir tikriausiai tai susidėliojo, kaip turi susidėlioti. Ne visi turi būti gydytojais, reikia ir kitų specialybių. Tai pagalvokit ir turėkit ne tik planą A, bet ir planą B. Ir aš pažįstu nuostabių žmonių, kurie neįstojo į mediciną, bet savo srityse dabar yra profesionalai ir labai gerbiami žmonės. Ir aš gerbiu juos už tai, kad jie rado savo kelią. Tai nebijokit ieškoti, neužsiciklinkite ties tuo. Ir kaip ir paminėsiu, čia buvo labai subjektyvi ta mano skalė, būtent mano vieno chirurgo istorijai, kas buvo ir kaip man viskas susidėliojo, būtent kalbant apie mediciną. Paskutiniai patarimai tikriausiai jums būtų, kad savanoriaukit. Čia yra pagrindinis. Aš studijų metais mokykloje irgi jau ligoninės savanoriauti, studijų metais vasaros praleistos operacinėse, įvairiuose skyriuose, kur leido pamatyti, kur aš save matau, kur aš galiu išnaudoti savo stipriasias savybės ir pamatykite tą darbą iš vidaus. Ir rankų tikrai trūksta ligoniniai. Jeigu jūs esat pilnametis, tai problemų tikrai nėra ateiti pasavanoriauti vasarom. Jeigu ne, tada reiktų su mokyklomis derinti, bet irgi būna atkeliauja moksleivių, padėti, pabūt, į operacinę nusivedam pasižiūrėti. Tai vėlgi, savanoriaukit, ieškokit ir jeigu esat moksleiviai, 11-12 klasiai tikrai galimybių yra, galite tiesiog rašyti viešųjų ryšių arba personalo skyrių ligoninėje. Ir tikrai yra savanorystės sutartis, kur galite ateiti, padėti. Ir vasarą turėjau ne vieną studentę, kurie savanoriavo. Atėjo, padėjo operacinėse, matė, kaip dirba, matė tuos atvejus, buvo ir alpstančių, buvo įvairiausių istorijų. Tai vėlgi, savanoriaukit ir pamatykit, ar tai jums, ar jums ten faina. Pirmiausia, tai turi būti faina aplinka jums. Ir turėtų matyti save ten, o po to užsideda visos kitos detalės. Tai va, būtinai pamatykit, išbandykit. Tai nesakau iš karto eiti operuoti savo draugo, kurį turit šalia. Bet išbandykite įvairius simuliatorius, įvairios simulacijos ir operacijų, žaidimai galų gale. Galima su VR akiniais pasivaikščioti po operacinę šiais laikais. Arba galų gale tiesiog ateiti pas gydytojus ir pabūti savanoriais, pabūti tom dešiniosiom rankom, kur galima ir prisilies, ir palaikyti, ir pamatyti tas žaizdas iš vidaus, ar galų gale prisidėti operaciniai, tiesiog pakarpant siūlus. Tai tokius dalykus tik sveikinu ir būtinai išbandykit. O šiaip visiems, nepaisant to, ar būsit medikai ar ne, sakau, būkite sveiki, tai tikriausiai ir yra svarbiausia. Tai buvo vaikų chirurgas, Benediktas Jonuška. Ačiū Jums už Jūsų dėmesį, būtinai sekit mane socialinėse tinkluose, vaikų chirurgas, Instagrame, TikTok'e ir Facebook'e, ten dalinuosi įvairiausiais atvejais, taip pat ir ten galit rasti visokių patarimų, pamatyti atvejų, traumų vaizdų. Tai tikrai yra ką pamatyti ir tai gali parodyti irgi, ar jūs norėtumėte tame dirbti ar nenorėtumėte. Visada galit man rašyti, kada galiu tikrai atrašau socialinėse medijose, tai Instagrame, Facebook'e, į vaikų chirurgo puslapį tikrai galit rašyti, jeigu kyla klausimų, tikrai padėsiu, kuo galėsiu, patarsiu, kuo galėsiu.
Tai tikrai nebijokit, visi esam savi ir tam vaikų chirurgai ir yra, kad pirmiausia padėti vaikams. Ir tokie tikriausiai yra ta mano misija, o vaikai yra mano pacientai, tai dėl to ir į TikToką nukeliaut galima rasti vairiausių video su patarimais, nes čia yra vienas video, kur jeigu skauda kapšelį, keliaukite į ligoninę, tai po šito TikToko bent jau 5 seklidės esu išgelbėjęs. Ir 5 berniukus, kurie pamatė tą TikToką ir atkeliavo. Tai sekit būtinai paskyras. Jeigu turit problemų kažkokių, ką galėtų išspręsti vaikų chirurgas, kreipkitės. Ar tai būtų Šiauliai, ar Klaipėda, ar Vilnius, tikrai padėsiu, kuo galėsiu. Būkite sveiki ir laukiu jūsų klausimų, jeigu tokių turim. Benediktai, širdingai dėkojame už tokį informatyvų ir labai aiškios struktūros pristatymą. Na, o natūralu, kad sudominantis pranešimai visada yra palydimi klausimais. Tai turime tokią 3 pagrindinės grupės, tai Benediktai, tau leidus jas sugrupuotume vieną klausimą ir jeigu pavyktų visus juos paliesti, būtumėm labai dėkingi. Tai buvo nemažai klausimų susijusių su sudėtingiausia paties kada nors atlikta operacija. Jeigu galėsite apie tai pakomentuoti. Antras klausimas yra motyvacija rinktis kelią, kai esi mokyklinio amžiaus žmogus, motyvacija jame išlikti, kai reikia studijuoti ilgus metus ir motyvacija jame išlikti, kai įvyksta, nežinau, sunkus, intensyvūs budėjimai, galbūt sudėtingai pasibaigiančios operacijos, tiesiog motyvacija visame kelyje, kokie yra pagrindiniai faktoriai. Ir be jokios abejonės socialiniai tinklai duomina mūsų jaunuomenę, galbūt yra kokių nors kuriozinių nutikimų, galbūt esi sulaukęs pasiūlymų bendradarbiauti su kokiamis įmonėmis ar prekes siūlančiomis įstaigomis, su verslais. Koks yra tas tavo santykis? Galbūt tai yra papildomas pajamų šaltinis galų gale. Tai yra, turbūt nenustebinsiu, labai įdomi tema jaunimui. Gerai, tai aš pabandysiu konkrečiai atsakyti, kad neperžengt laiko. Tai apie sudėtingiausias operacijas minėjau, tai yra tekę operuoti 500 gramų naujagimį. Ten asistavau operacijai, pats esu dalį žarnyno pašalinęs 1,5 kilogramo neišnešiotam naujagimiui. Tai buvo tikriausiai sudėtingiausia operacija ir kurią atsiminsiu ilgai. Aišku, minimaliai invazyvios operacijos, kaip ir tulžies pūslės pašalinimas, kas pas suaugusius yra kasdienybė, pas vaikus yra daug retesnė operacija. Teko operuoti 170 kg pacientę, kuri susirgo apendicitu, tai irgi buvo tikriausiai viena iš sudėtingesnių operacijų, kai labai techniškai atlikti ją yra labai sudėtinga dėl būtent to didelio riebalinio sluoksnio. Tai čia tikriausiai būtų tos pagrindinės ir aišku, rimtų traumų operacijos įvairios. Yra tekę ir ne kartą gręžti ir skyles galvoj rezidentūros metu, ką dabar daro neurochirurgai. Yra tekę ir įvairiausius lūžius atstatinėti ar galų gale amputuoti pirštus galūnės. Tai tikrai ne viena koja amputuota, ne vienas pirštas. Tai rankų dar neteko, tarp kitko, bet vėlgi tai yra tikriausiai tos sudėtingiausios, ką yra tekę. Kalbant apie pačią motyvaciją, tai čia moksleiviam paminėti norėčiau tiesiog vienintelį dalyką. Turėkit savo tikslą. Jūs turit matyti tą tikslą ir turėti jį ir matyti tame prasme. Bus dienų įvairiausių, ar būtumėt medikas ar ne, vienom geriau seksis, kitom prasčiau, vienom nusvirs rankos, kitom vėl norės iš naujo viską daryti, bet jūs turite turėti tikslą, kuris turėtų būti ilgalaikis. Tai mano tikslas būtent medicinoje yra padėti pacientams ir padėti jums kuo daugiau. Ir būna ir tų mirčių, būna ir kai nepasiseka, bet tu supranti, kad 90% atveju tai tau pasisekė ir kiek yra to teigiamo grįžtamojo ryšio, kas grįžta, tai vėlgi turėkit tą tikslą, tą pagrindinį tikslą. Jeigu tai yra pinigai, kažkokie trumpalaikiai dalykai, namą nusipirkti dar kažką, tai medicina tikriausiai ne tam, nes per sudėtinga. Bet jeigu turite tą pagrindinį tikslą, čia ir turėtų būti jūsų motyvacija, kai jūs matot besišypsantį vaiką, kurį tu matėjai atvežtą, kurį išleidai iš ligoninės, o prieš savaitę matėjai atvežtą greitosios be sąmonės iš didžiulio autoįvykio. Tai vėlgi, tai yra ta tikriausiai prasmė, kuri ir lydi tam darbe ir to būtina nepamesti. Na, apie socialinės medijas, tai taip, tai aš manau yra būtinybė gydytojam. Jungtinėse Amerikos valstijose gydytojai negali pretenduoti rimtesnės ligoninės neturėdami socmedijos, tai aš manau, kad tai yra ateitis. Ir pagrindinė mano idėja, tai yra aišku, visuomenės švietimo socialiniuose tinkluose pasakot, sakyti ir kuo anksčiau edukuosim ir kuo daugiau padėsim namie, tuo ir mažiau reikės kreiptis ir į gydytojus. Bet kitas dalykas, tai taip, tai iš dalies gali būti ir papildomas
pajamų šaltinis. Pas mane tų reklaminių integracijų nėra daug, bet jų pasitaiko. Ir taip, tas gali prisidėti, bet kita vertus aš čia labiau žiūriu kaip į antrinę naudą. Tai yra pamato, sužino, kreipiasi, pasitikė ir čia tokia yra tikriausiai pagrindinė ir esmė socialinių medijų, kad perduot tą savo žinutę, nes aš pakonsultuoti per 2 valandas galiu 20 pacientų, tarkim. Su vienu įrašu aš galiu pasiekti 100 000 socialinėse medijose. Tai aš manau, kad gydytojams tai yra labai didžiulis pliusas, būti arčiau pacientų, perleis savo žinutes, edukuoti juos, galų galę spręs problemas. O apie kurioziškiausias, tai aišku, visokių žinučių gaunu. Apie skiepus parašius, tai iš viso ten daug būna, tenka užblokuoti. Daug labai įvairiausių dikpikų atkeliauja pas mane, tai yra berniukų lytinių organų nuotraukų, kur mamos atsiunčia, sako, ar čia viskas gerai, nes kadangi esu vaikų urologas. Tai vėl, tų visokių situacijų būna ir tikrai yra ne vienas atvejis, kai parašo dėl menkniekio ir tu atrašai nuraminį, bet yra ne vienas atvejis buvęs, kur parašo, o tu dar klausi, kodėl jūs ne ligoniniai, nes tam vaikui tikrai reikia pagalbos. Tai, bet žinutė tikriausiai vėl paskutinė mano būtų apie tą tikslą, apie tą esmę, kad esu gavęs šią žinutę, kur man mama viena parašė savo gydytojo, aš jums visą gyvenimą būsiu dėkinga, todėl kad aš pamačiusi jūsų reelsą apie vaikų gaivinimą, prisiminiau jį, kada užspringo mano mažametis, pritaikiau veiksmus ir jį atgaivinau ir rytoj būtų nespėjus atvažiuoti. Tai vėl, tai dėl tokių dalykų tikriausiai ir tai darau, kad galiu padėti pacientam, tai yra tiek malonu ir man, tiek ir galima padaryti tą pokytį. Tai būkit to pokyčiu, darykit tai, kas jūs džiugina ir būkit sveiki. Labai ačiū, Benediktai, už puikų akademinį pusvalandį. Ypatingai įdomus pristatymas. Manau, kad ir visai auditorijai labai daug peno pamastymams suteikė. Taip pat pasinduosiu progą ir perduosiu linkėjimus Kuršėnams. Nežinau, kad Benediktas pats yra iš Kuršėnų ir mačiau, kad buvo užsiregistravusios kelios mokyklos darželiai būtent iš mūsų kaimynų. Tad pirmasis pranešimas į pabaigą ir dėkojame už klausimus taip aktyviai pateiktus. Turbūt keliaujame toliau, ar ne, Romanai? Jo, tai aš irgi noriu padėkoti Benediktui už tikrai labai prasmingą pranešimą. Jis tikrai buvo įdomus ir tikiu, kad jis buvo vertingas mokiniams, kurie jo klausėsi. Na, keliausime toliau. Pačioj pradžioj minėjau, kad turėsime lakūną, bet dabar mes su tavim pabūsime tokiais savotiškais lakūnais ir nuskraidinsime mūsų žiūrovus į Šveicariją ir susitiksime su inžinierium, būtent CERN inžinierium, tai yra Bal, kuris mums papasakos apie tai, ką jis veikia tenai, kaip iš esmės svajonė gali tapti realybę. Ir kalbant apie patį mūsų pranešėją, jis yra kilęs iš Indijos, šiuo metu gyvena Italijoje, bet dirba Šveicarijoje. Tai toks labai tarptautiškas mūsų pranešėjas. Ir jis rašydamas savo disertacijos projektą daugiausiai skiria dėmesį skaitmeniniams dvyniams. Tai va, apie tai mes pakalbėsime, sužinosime ir jis mums, tikiu, papasakos daug labai įdomių dalykų. Good morning, Lakshit. Are you with us? Yes, good morning. Thank you. Thank you so much for introducing me. Good morning. Very nice to see you. Virtually welcome to Šiauliai, Lithuania. We're very happy to see you, and we're eager to know more about your life story and how everything works in CERN. So the floor is yours, and you're welcome. Thank you so much. I would like to share my screen. Okay. So I hope my screen is visible. Mm-hmm. Yes. Yeah. So yeah, thank you all for inviting me. Today my presentation is about my journey at CERN and from dream to reality, how this thing happened and how I ended up to CERN. So I'll start by quoting like you and everything around us are made of particles. So everything in this world is made of particles, and at CERN, we just work to figure out what is this universe made of.
So CERN is the European Organization for Nuclear Research. It was founded in 1954, and it is located in Franco-Swiss border near Geneva. We are over 12,200 scientists from 110 nationalities working together to explore the mysteries of universe. It is home for Large Hadron Collider, LHC. It is the world's biggest and most powerful particle accelerator. And LHC is 27-kilometer ring of superconducting magnets. And we accelerate particles and we collide those particles in 4 detectors. Like we detect the collisions of those particles in 4 detectors, which is ATLAS, CMS, ALICE, and LHCb. So our main discovery was on 4th July 2012, the discovery of Higgs boson, the God particle. It is very significant particle because of this, the all other elementary particles gain mass. I will talk about some fun facts about LHC, that it is the world's largest fridge because it can hold up to 150,000 fridge full of sausages, and the temperature is colder than the outer space. And the other fun fact is that in this 27-kilometer long circular tunnel, when we excavated this tunnel, it ended up only 1 centimeter of error when it uh, finally turned into the full construction. So CERN is run by 24 member states, and many non-European countries are involved in different ways. We are advancing the frontiers of technologies, and we have worked in many other fields like healthcare, digital, environmental, and aerospace. And another major breakthrough discovery was the World Wide Web that we use today, which was invented by Tim Berners-Lee in 1989 while working at CERN. And I will share this presentation also, and you can check the world's first website ever created. So who I am? I'm a computer engineer, joined CERN in July 2024, 4 months ago. So I'm a master student in La Sapienza, and I'm supervised by Oscar Secretary Frutos, and I'm working on creating digital twin infrastructure at CERN, ENMME. So my journey at CERN, I was born on October 1998. Then I went to school. I think most of my audience right now is early age teenagers. So this was my time back then. And in 2012, there was a discovery of Higgs boson. I was sitting with my father and watching on television that, yes, I like that. That was the first time I heard about CERN. In 2015, I was hit by a car accident, and that time I couldn't prepare for engineering, but I took admission in a normal college and took computer science because I had a passion for computer science. In first semester, I failed in one exam. Then things like bounced back. I participated in many hackathons, in government hackathons, national level hackathons in India. Then I did a startup called Maverick with 2 of my friends. It also got failed because of COVID hit the world. Then I joined Tata Consultancy Services. It is the biggest IT company in India. I joined that company. I also worked on a startup called Panipat Grocers. Then I was teaching kids for this like volunteering activity, which was Robin Hood Army. And at that time, I was invited by Government of India to become a judge for a national hackathon. And in 2022, Giorgio Parisi won the Nobel Prize in physics, and I saw that he is from Sapienza, so I applied in Sapienza and I got accepted. So I came to Italy in 2022, and then I
when I came to Italy, I was fortunate enough to go to many youth exchanges, Erasmus plus youth exchanges, which was funded by European Union. So I met many people there. I it was a very game changer thing for me because I made many connections and it helped me a lot. So yeah, and 2024, I cleared all my subjects in Sapienza and I was invited to CERN. My director of the degree uh, pushed me that, okay, you should go to CERN. So yeah, here I am at CERN. So my role at CERN, I'm creating a digital twin infrastructure of FCC. I'll tell you what is FCC later in the slide. So like currently I'm working on creating this infrastructure for digital twins of FCC. It is associated with Arc Half-Cell Mocha project. And we are designing and implementing scalable, robust data pipelines for large-scale data handling, both in real time and batch processing. And later aim of this project is quite impactful because it is to facilitate real-time predictions of the magnetic axis displacement, a critical component and a parameter that influences beam quality and alignment in particle accelerator. So I'll talk about FCC. What is CERN's FCC? So this was LHC, the ring which is currently the world's largest particle accelerator. It is 27-kilometer ring. And next, to figure out what this universe is made of, we need a bigger collider with a bigger energy, when the particle collision with bigger energy so that more particles can be detected. So this FCC is 91 kilometers of ring, whereas LHC was just 27. And LHC was working on the collision energy of 13.6, and for FCC, particularly FCC HH, we are aiming for 100 TeV, and cost estimation is 21 billion euros, and the timeline that we have set is 2040 for operational FCC. So I'll start by this interesting questions. Many of you will be interested as a student that if you want to join CERN. So there are some opportunities that I will discuss. First is Beamline for schools. If you are enrolled in a school and you want to join CERN, it is a very good opportunity, and I prefer it because yesterday also there was a visit from school, and it is very interesting to be at CERN in a teenage so that you can be around people which will help you to build strong connections in future and a very good mindset. So in 2025 there will be two experiments will be performed by beamline of CERN's proton synchroton, and one experiment will be performed at beamline of DAISY 2 synchroton. So what you guys have to do is just submit an eligible proposal. With a participation certificate will also be provided, and additionally prizes will also be provided. So I have put here the link for Beamline for schools. You can just click on this link and you will be good to go. So one more very good opportunity will be job shadowing at CERN. So how to see if you're eligible or not. So you just have to talk with your school regarding this, and if everything goes well, you just have to fill this traineeship agreement with the school and CERN, and you will be interviewed, of course, and then you can job shadow a person working at CERN, and it is very very good opportunity. And in my department also we have people coming in for job shadowing, and I must say that it is a very very good opportunity for youngsters. So before sending your application, you have to talk
with a supervisor for your, and you will discover this website. I have put the link over here. You can just go to the website. You have to make your CV, of course, and you have to write a motivation letter why you want to join CERN, and yeah. Then while your school and CERN will communicate, and you will be at CERN. So I'm not taking much of time because I need that if there are some questions, I will be happy to help, because at CERN we believe anything is possible with science, and we are working on discovering new particles, creating new technologies for changing the world. So I want to end my presentation by saying, dream big, work hard, and never stop being curious. One day you could be working here. Thank you. I'll leave my floor for the questions, and I want the session to be interactive. So, yep. Thank you very much for introducing us to CERN, and we do have questions for you. And the first one I would like to ask. In today's world, we talk a lot about hard skills, we talk a lot about soft skills, because in businesses we need to know how to work in team, we need to be creative, we need to be critical thinkers. But I want to ask about CERN, because it's very, I would say, scientific institution. Yep. In your mind, soft skills still is needed there very much, or it's more important that you are good in physics, you are good in mathematics, in quantum physics, and so on and so forth? So what's your opinion about it? My personal answer would be that soft skill are prime skill that you can have in any field, any institution you work for, because these hard skills, what you say, like STEM fields, science, maths, physics, you can still figure it out later when you work. You can learn those skills, but soft skills is what you like. The first impression that anyone gains from you is from your soft skills. So if you have like to be competitive, to be accepted at CERN, you will need those science, physics, maths skills. But without soft skills, I don't think so. Just with science, physics, and maths, you will be able to end up to any institution like this. Soft skill is the one which enhances your profile, which is a game changer actually. So if you have a confidence in yourself, in your abilities, you work hard, I think that's the best combination that you're gonna have. Good, thank you very much. One more. I want to ask actually about risk management in CERN, because it's such a dangerous thing, and I wonder what would happen if it's exploded. So can you tell us a bit maybe more about risk procedures and how everything is supervised to make sure everything goes well? Okay, so firstly, I would say that yes, we are working with radioactive substances here, but everything we take care of everything. We take care of our people. We take care of even like I'll tell you a funny fact that even the sheeps that are in the CERN area are also tested regularly, and even those sheeps are having less radioactive substances in them. If you are using a telephone, you will have more. So everything is under control, and we make sure that we do proper. We follow 5 Sigma rules. We follow every precautions. We follow the protocols that we have made for operation of the machinery that we use, and
to be at this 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 in this organization, I can assure you that we put safety first, and we are a safety first organization. Good, thank you. One more question, and because CERN is a scientific institution and a research institution, so what are some of the most significant recent discoveries, and how do they impact our life, if there are any? If you could say something about it. So, for example, the thing I quoted, for example, the www, World Wide Web, we are able to do this video conference. We are able to do like communication. The main component of communication in this modern world is World Wide Web, and this was created at CERN. I'll quote one more example, that the radiotherapy that we do. So that is also a byproduct of the innovation that we do at CERN, and many fields are having impact which is originated from CERN, because at CERN we are doing fundamental research, and if you see that we are so many engineers, physicists, all around the world, from all around the world, working here at it provides a platform to create technologies, to create modern technologies which can help in every field of the world, that it has a very strong impact. So basically, yeah, I think that is the key for us, because the thing, like for example, the LHC that we had, we created some technologies which was like, you can imagine 27-kilometer of ring, 27-kilometer of machinery. We switch it on, and the beam line is the beam is I cannot say, like, if you imagine a thread in your hand of your hair, it is having atoms. Imagine in those atoms there are nucleus. In that nucleus there are quarks. So imagine those beams are colliding in that 27-kilometer of ring. And the technologies that we made for this, for example, the grid computing, we use big data in these modern times, and that was also a byproduct of innovation at CERN. And like every time we push ourselves, because for LHC, the technology that we built, for HLLHC, we have to improve more. The technologies which we made for HLLHC, we have to improve more for FCC. So it is a series of breakthrough innovation that we do here, and it is very important for the energy and other fields, environmental fields also. We take care of everything, because for FCC we have to dig a 91-kilometer of ring. So we have to think about every environmental aspect also. So CERN has an impact on every field around us, I would say. Good, thank you. Dear Lakshit, I also have one question that I would like to ask you, because we are proud of our name as an academic city and proud for our university and its history. And I do know, and you informed us, that you have over 12,000 scientists, basically, located in a single, I wouldn't call it an office, but in a single institution. So I just wanted to ask you, are you also regarded as the change makers or the change pushers in terms of academic life? Are you expected to write, let's say, academic articles, since you have such an immense team of scholars, academics, and people that are really far advanced in this field? So how does this work? Because we learned that you studied in Rome and you pursued an academic degree, and there's the supervision of really respected scientists. So what is your relations to science right now, apart from your professional work? So currently, the thing I'm doing is working for the infrastructure part, IT infrastructure part, and it is somewhat I have to deal with
like how my daily activity looks like is I have to work with the engineers at CERN, the designers at CERN, the mechanical engineers, mostly, and take the requirement from them, like, and then I have to build the IT infrastructure for this digital twin. I will tell you what is a digital twin. So in simple terms, it is like you have a wristwatch, for example, and that wristwatch is taking the data for your heart health, for your blood sugar levels, or uh, anything, and then it is sending that data to a cloud server, and from there is a machine learning model working on, and you have amazing predictions which is customized for you, that in 1 year you can have a heart attack or no. And like prediction like this can be a really game changer, because for a healthcare. So we had this idea, and in the Apollo mission of NASA, this term digital twin was first coined. And what happened is, if you have seen the movie, that when the Apollo 3 mission was launched, the spacecraft was stuck in the space. So there was some errors there, and NASA team had a virtual copy of that module which was in the space, and they were gaining data from that physical object stuck in space, and running the models here in their lab on Earth. And there they was able to figure out, okay, this is how we need to do these changes, and then they were able to save lives of the astronauts. So this was the idea for digital twin, and you can take into consideration for FCC. There will be earthquakes coming in the tunnel, so there will be vibrations in the tunnel, and this beam is so thin that if somewhat vibration occurs, then it will not collide, and we need a good collision. So the SCC is 91-kilometer ring, but it is made of some small sections which is repeated over to create that 91-kilometer ring. So if we create a digital twin of one section, which is SSS, we create a digital twin of this section, we can simulate that, okay, because of this much of vibration, this is the impact on the beam. So we are studying, I'm particularly working on this project right now, that I'm gaining real-time data from sensors, from geophones, from vibration sensors, from load cells, and then we are running the machine learning model to figure out, okay, this is the impact from the earthquake, or for example, if there is an earthquake in Turkey, there will be impact on beam in Geneva. So we have to take into consideration that the data from the seismic stations come to us, and we process the jacks, the supporting system we have for the FCC, and we align that beam accordingly. So that is what I'm working on. Good. Thank you very much. And very last question. You're a very big institution. What Justina said, 12,000 scientists. Have you ever met a Lithuanian there? Do we have any Lithuanians? I have many Lithuanian friends here, yeah. Good. Good to know that we're also in CERN. So, thank you very much for your presentation. It was really nice to hear about CERN and how everything, well, not everything, but at least some parts of it works. And we wish you a very nice day. Thank you. Thank you so much for inviting me. Thank you. Have a nice day. Cool. Na ir toliau keliausime arčiau romantikos ir arčiau dangaus. Turime ypatingą pranešėją, pilotą. Manau, kad tai yra viena iš profesijų, kuri balansuoja matematikos, fizikos ir mokslo išmanimą kartu su kelionėmis, turizmu ir daugelio turbūt jaunuolių profesinėmis svajonėmis. Liksime prie ties anglų kalba. Puikiai žinome, jog didžioji dalis mūsų klausytojų yra 7-12 klasių moksleiviai, tad anglų kalba tikrai yra jokia ne svetimybė ir kviesime į virtualią mūsų sceną
gerbiamą Kazimierą Starkevičių, kuris atstovauja Air Baltic pilotų akademiją, taip pat yra ir aviacijos technikos ekspertas, inžinierius. Jis mums papasakos, ko reikia, kad taptum pilotu ir įgytum tą turbūt daugelio svajojamą profesiją. Aš pats turiu nemažą santykį su aviacija, mano žmonos vyras yra pilotas karinės aviacijos, mano viena klasiokė yra pilotė dabar Lenkijos oro linijų sėkmingai besidarbuojanti, tad bus labai įdomu išgirsti, kaip atrodo gyvenimas 1000 metrų virš žemės ir ką reiškia per 3 valandas įveikti visą Europos žemyną. Taip pat norėčiau perėti į anglų kalbą palaipsniui. Aviacijos kalba yra anglų kalba, dėl to ir pranešimas bus anglų kalba. Tai ką? Can I proceed? Yeah, so for all the international listeners and guests, I would like to introduce you to Kazimieras Starkevičius, who represents the Air Baltic Training Pilot Academy, and he is himself a pilot and also a student, as far as I am informed, and he also served as a technical expert when it comes to aviation, and he represents the professional field that every little boy and girl probably dreams at least once in her or his lifetime. So, Kazimieras, the floor, the virtual floor is all yours. We just would like to know if you are currently on the ground or above the ground. And we are looking so much forward to hearing from you, coming with a really, really nice presentation, and the name of it is Become a Pilot Under the Wing of Air Baltic. That sounds really romantic, I can tell you that. So hello everybody. Currently I'm on the ground in Riga in the training center, and thank you for a very nice presentation of mine. I have nothing to add, let's begin. So just let me know if you can see my screen. Just a moment. Yes. All good. Yes. Okay, all good then. So as I said, first of all, I would like to thank you very much on behalf of Pilot Academy for giving this opportunity to talk about aviation, to talk about Pilot Academy, about Air Baltic, and how I ended up in aviation. So it's going to be also a little bit about myself and how I ended up here. So yes, my name is Kazimieras Starkevičius, as previously said already. I'm from Lithuania, Kaunas. I could do the presentation in Lithuanian as well, but let's stick to English, as you said, because English is the main language in aviation. So first of all, about me, I was interested in aviation from the very young age, probably around 6 years old. Everything began from playing computer games like Microsoft Flight Simulator, plane spotting, collecting little Herpa models for different aircraft models, and I didn't even realize when I had to already choose the subject for the school for the upcoming university studies. I realized that this dream of working in aviation didn't fade away. So I decided to join Vilnius Gediminas Technical University, where I got my degree in aviation engineering. During the studies, I also worked in one of the Lithuanian charter airlines in the technical department. But of course, I realized that that office with a simple computer screen in front of me is not really that I want. I want something more. And then I came across Air Baltic Pilot Academy. I applied. And after passing the selection process, started studying here, and got a much better view than just a computer screen in front of me. So after passing the selection process, as I said, passing all the theoretical subjects, which were the most demanding part, at least for me. The flying part was fun, but the theoretical part was
very demanding. I got views like this. Only first two pictures. The last one is yet to come. So first picture is from one of the night training exercises that we did in Ventspils, and the second picture is from one of the cross countries along the western Latvian coast. So yes, we do have nice views outside the pilot's window. And the last picture is actually not mine, but it's our dream, our old dream, where we want to all end up after finishing the academy, the Airbus A220 cockpit of Air Baltic. So briefly now about Air Baltic as a company itself. So currently there are 2,515 employees, and it's constantly growing. 451 pilots, from which 228 captains and 223 first officers. And aviation is a very multicultural environment. So we have 34 different nationalities working in Air Baltic. But it's also not different in the pilot academy. Just in my group, we have also Spanish, Austrian, German, so Latvian. Yeah, I'm the only one Lithuanian. So it's very multicultural. That's what I really love also about aviation. That people from different countries gather, from different continents gather in one place, and maybe different experiences, how they ended up in aviation, different flying experience in different countries. So yeah, that's very, very interesting. And after finishing pilot academy, it's around 5 years to become a captain. And you become a captain of this beautiful Airbus A220 that you can see in the slide. Yeah, now this slide. So most of the people are interested. So what are the salaries of a pilot? So here you are, all the information in front of your screen. Just after graduating from the academy, studying, doing typewriting, you get around 27,000 euros net. And after finishing with your training, becoming flying with passengers, you get around 37,000 euros, and gradually it's increasing up to 73,000 euros as a top level captain. So yeah, but to get the salary, you need to study. So let's come back to reality. Let's come back to the pilot academy, and I will talk about the pilot academy itself. So to get the license, the integrated ATPL study takes around 24 months. In my case, it took me a little bit shorter period of time. I think it was 20 months, but it really depends on a lot of factors in aviation. So maintenance, weather, etc., and yourself, how you manage to quickly finish all the theoretical exams and flying parts. So yeah, a lot of included in this thing. So, but on average, it's 24 months. Modern newest training aircraft and simulators. Our newest aircraft is from actually this year, spring, and oldest, if I correctly recall, is from 2018. So yeah, really modern training aircraft that we have in our fleet, and as well simulators that I will talk later about in the next slide. We have as well airline instructors working in the academy, and one interesting thing is that some of the instructors are already graduates from the academy. So you can see that the system is working very well. Pilots being prepared, they train in real environment, and then they can share their knowledge with the new students in the academy. So yeah, that is very, very important.
And after successfully passing the selection process, you get offer to work in Airbaltic, which I will also talk about later. Talking about training equipment, so Diamond Day40, Day42 simulator, it's convertible. Depending which aircraft you need, they quickly convert it and you can fly it. So this simulator, we usually use it just before start of the practical flying in Liepāja, just to get familiar with the aircraft, and afterwards big of instrumental flying lessons taken this simulator. So we spend quite a lot of time in this simulator. Airbus A220 for flight simulator. So in this simulator is the very last part of the training. We have our multi-crew cooperation course done here. And I will talk a little bit about multi-crew cooperation course. So it's aimed to learn, to teach you how to work in a multi-crew environment, because mostly during the practical flying in Liepāja, we fly alone. Okay, we fly with the instructor, but we do most of the tasks alone. And in an airliner, in a big airliner, there are always, mostly always, two pilots in the cockpit. So the aim of this course is to teach you how to share tasks, take decisions together with your colleague, and help each other. So because flying an aircraft is also a teamwork. You have a whole crew working together to safely fly the plane. So it's a big teamwork. Now our training aircraft. So we have two types, which one of which is Diamond DA40, single engine aircraft, and Diamond DA42, multi-engine aircraft. Most of the practical training takes part in this single engine aircraft, and the very last part of the training takes part in the multi-engine aircraft, which these aircrafts are really fun flying. And what I didn't mention so far, that our training base is in Liepāja and Ventspils, and our theoretical part takes part here in Riga, where the Air Baltic Training Center is. About the requirements to join the academy, so you have to be at least 18 years old, hold a European passport, be a high school graduate. So actually, you can go and try joining academy straight after the finishing school. There's no requirement having a university degree. Your health has to meet class 1 medical certificate requirements, excellent written and spoken English knowledge, and of course, no criminal record, and ability to swim. Everybody is different, and it's not necessarily to have this dream of becoming a pilot from the very young age to be successful in aviation. There are many examples where people decide in their later age that they want to join and they want to try becoming a pilot. But of course, there are some aspects that might help and improve your chances of getting into the academy. So first of all, high level grades in math, physics, and English, because math, physics, and English is involved in everyday's pilot life. Interest and experience in aviation, good cognitive abilities. You have a lot of stuff, especially during theoretical part of training. You have a lot of stuff to read, to know, and to remember. So good cognitive abilities is very important. It will help you very much. Healthy life and active lifestyle, positive personality traits. As I said, you have to work in a team. So there are some things that we're looking from you as a team member. And that's it. Now,
coming to very important part, how much does it cost to finish the training? So first of all, I would like to start from saying that the hardest part for pilots with no experience is finding a job. It's correct. There is a shortage of pilots in the upcoming years, but it's like everywhere. Most of the big airlines, commercial airlines, they're looking pilots with experience. And they don't want to hire a guy from simple academy, just graduated just with the license, because in aviation, just finishing the academy, having the license is not the end of studying. It's always a process of gathering new information, and it's always study. So yeah, why Pilot Academy is so special? Because it's part of Air Baltic, which means that after finishing the studies, you have an opportunity to directly join the airline as a pilot, as a first officer. What I actually doing now, because I finished my studies from the Pilot Academy side 1 month ago, and now I'm starting with my type rating on Airbus A220. So yeah, the whole cost of the studies is 79,000 euros, but if you apply for the financial support, the only amount that you have to pay yourself is 15,000 euros, which includes ATPL theory part and 45 flying hours. After this, there is an assessment which takes a look at your study progress, your abilities, and then Air Baltic decides whether they want to hire you as a first officer in the future or not. If the answer is positive, then you get the financial support of 64,000 euros, and you have to work part-time in Air Baltic. If you want to finish faster, there's another option, and not work part-time. You can take a financial support from Air Baltic of 20,000 euros. So let me come back. This is why Pilot Academy is very special, because it's part of the airline and it offers you financial support, which most of the schools don't offer, because it's let's be honest, it's a huge amount of money. 79,000. It's a big amount to become a pilot. Now talking about the selection process. First of all, there is a consolidation of applications. So if you pass this successfully, then you're invited for the English, Math, and Physics General Mental Abilities Test. If we see positive requirements, then you're invited to Riga for psychological assessment, and the final stage is final interview and financial support. So it's divided into these 5 steps. The selection process, into the 5 steps. And as I said, aviation is multicultural environment. So we have in the academy also from people from different countries, as you can see here in the map. Just from my group, we have Spanish, Austrian, German, Latvian, and I'm the only Lithuanian. But it's a very multicultural environment. That's why aviation is interesting. And talking about the statistics, this is the picture of the very last group graduating a month ago. And on the right side, you can see people who just started their studies. So in total, there are 116 graduates so far. 115 are employed by Air Baltic, 10 of which are women.
131 active students and 19 women. It's not here, but in total we have 19 Lithuanians graduated the academy so far. So it would be nice to see a bigger number of Lithuanians because it's neighboring country. It's not far away from home. So yeah, but what to do? And yeah, open day. If you're interested, join 4th of November, open door day here in the training center. You can check the training environment, simulators. I think they even allow to check the Diamond DA40 simulator. So yeah, it's very interesting. And the 6th of December, it's online. Of course, follow us on social media not to miss any open door events and see all the different milestones of the academy. Yeah, thank you for your attention. And yeah, I'm ready now for your questions. Kazimieras, thank you so much. I do believe that you are instantly one of the fans' favorites, let's say, in terms of the amount of questions that we received after your presentation. And I'm also really thankful myself for Air Baltic. I did study in Denmark, in Copenhagen for 4 years, and I have taken quite a few flights from Riga to Copenhagen. So hey, thank you, Kazimieras, for that as well. And there are three, probably it is possible to put the questions into 3 different categories. And one of them is probably will take us back to your childhood or studenthood, let's say. So many students are interested in how were you as a student? Were you a good student? Were you a troublemaker? How was it? Okay, I would say I was not a troublemaker for sure, but yeah, I wasn't the best in the school. I'm being honest, but yeah, I was just a normal student. There was no special abilities that I had or something. It was just normal grades, not the best ones, but just normal grades and. Not a troublemaker for sure. Okay, that's good to know. Hey, and Kazimieras, I do believe that quite a few people have been watching the old school TV series called The Lost, where this TV series begins with a plane crash. So there are quite a few questions about: have you had any accidents or turbulences or possible accidents or situations where you needed to manage the possible risks? So, or maybe you had, because from time to time we hear of stories where passengers cause trouble. Have you had any of those? You know, I would say that my, experience as flying is not that big because I just graduated from the academy. So far, I'm very happy that I didn't have any incidents or accidents, big ones. So yeah, but that's you can see that the maintenance and everybody is working in the academy very well to take care of the aircraft. So we don't have those things, a lot of those things. So yeah, but of course, with experience, you will have to face with these different situations, and that's why we're training. That's the big part of our training. We train mostly the emergencies, how to cope with those situations. Thank you, Kazimieras. And probably 2 more questions. Do you, probably you do, because it must have been recently, do you remember your first flight and how did it feel? And the other question is, I will just combine the 2. Do you have your favorite or a dream plane that you would like to be a pilot of in the future, or a dream destination that you would like to fly the passengers to? Okay, I can answer both questions straight away. I remember as a passenger, I was maybe 7 to 6 years old. It was actually one of my favorite aircraft that I flew on is the old Boeing 757. It was some flight to, I don't remember exactly, was it Turkey or Egypt, somewhere there. It was a holiday destination. So as a passenger,
And my first flight in the academy as well, I still remember it. It was in last year, in April, if I'm not wrong, 17th, even I remember the day. So yeah, it was big experience, because at that time everything went so fast that I couldn't understand that I'm already in this stage that I'm learning how to fly the aircraft. Yeah, and the favorite aircraft, yeah, I have two of them. So of course, now it's hard to say. I will say both 757 and Airbus A350. Thank you, Kazimieras. And the last question was, what about a dream destination? Do you have one? I don't know, from Sydney to LA or something like this, like a long run, you know? Okay, maybe I would say like this. I would like to, at least once in my career, cross the Atlantic, let's say like this. That would be a milestone. That's great. And I can hear, I can see that Roman also has a question. Yes, so I would like to have one, more technical ones, and about cockpit, because when you enter it, there's so colorful, so many buttons there. And when you started to become a pilot, do you need to know everything by heart? You need to know where it's all situated in case you need to, you know, to click to press on it, or you basically follow some guidelines? So how it works? So everything is, it looks cluttered to say like that, but actually everything is managed in a very nice way that one system, like everything is divided into different systems. And this makes the job much easier. And yes, we do have checklists in case of normal situations and as well in emergencies, because in emergency situations, your head gets really busy. So not to forget anything, you have also checklists that you have to follow, and it makes pilot life much easier in those difficult situations. Thank you, Kazimieras. Thank you for your wonderful presentation. I do believe that it will guide some of our listeners closer to their dreams. And best wishes go to Riga, because it is, after all, the closest capital city from the city of Šiauliai. And pass our best wishes to Brali Latviešu un Masas Latvietes. Greetings back to Lithuania. Ačiū. And if anybody has any questions, they can actually even contact me directly. I'm happy to answer, and maybe I hope that I sparked aviation in someone today. So yeah, thank you. Ačiū. I think next time when we fly with Air Baltic and we hear the name of Kazimieras, so we'll ask to come and take a picture. Yeah. And we'll probably ask for some special treatment. Remember, we had an interview, so this is us. We want a picture now. Thank you, I'm waiting for you. Best of luck for you. Best of luck. Thank you very much. Best of luck to you. Ačiū. Viso. And just like this, we will smoothly come back to Vilnius, to Lithuania. Yes, maybe shortly in Lithuanian. Tai ką, šiek tiek pakeliavę po Europą, pabuvę Šveicariją, pabuvę pas mūsų broliukus Latvius, grįžtame atgal į Lietuvą, grįžtame į Vilnių, į įmonę, kuri vadinasi Accenture. Ir tai yra viena didžiausių pasaulio bendrovių kuri teikia paslaugas tiek versle, tiek technologijų srityje visame pasaulyje. Ir kalbant apie Baltijos regioną, ši įmonė yra įsikūrusi Vilniuje ir Rygoje. Ir iš esmės žmonės, kurie dirba, toje įmonėje jie yra įvairių sričių specialistai, jie atsakingi už tam tikras savo disciplinas ir padeda spręsti daug įvairių iššūkių ir problemų. Tai šiandien mes su jumis susitiksime su Giri Gavarden, kuris dirba Vilniuje. Hello, Giri, can you hear us? Hello. Very nice. Can you able to hear me? Yes, perfect. It's very nice to see you, and we really want to hear more about what you're doing as a software engineer in the company, also to hear more about Accenture as a company, and inspire and motivate our students to pursue career in this field. So you're welcome. Thank you. Yeah, thank you, Ačiū. Labą dieną.
Good morning to everyone. So probably I will just start with a quick presentation. Hope you can able to see my presentation. So today we're going to talk about something related to technologies. Like as before, the guest they would have been spoke about several technologies. So to run those businesses, we need some technologies to help them. So that is where Accenture comes in, and this technologies also plays a major role around the globe. So today we just going to talk about just what the technology is about, what the software testing is meant to be. So just dive into the things. Like these are the quick topics that we're going to see, like how is my career in IT, what is Accenture Baltics, and how your career can be in the technology, and what are the benefits you get out of it, and what is mean by software testing, and the technology involved in different professions. So all these things we can look into today. So just get into a quick info about myself. So myself, Giri, I'm from India. So I'm a computer science engineer. So I have like a quite number of years of experience in IT world. And recently, like back 2 years back, I have been moved to Lithuania for continuing my IT industry journey. So I started my journey in December 2022 with Accenture Baltics. So I'm more happy to be a part of Accenture Baltics and represent them here today. So this is just a quick thing about my outside of my work. So what I do, like I play football, I love sports, I love traveling. So this is just a quick personal things about myself. And yeah. So now let's get into the Accenture. So Accenture, what is meant by Accenture? So we are a servicing company. We are a global company, and we are a Fortune 100 top 100 companies around the globe. So we have been the companies around like 50 countries plus 200 plus cities around the globe, and we have employees around 738K employees around the world. And Julie Sweet is our CEO. So the picture, what we are seeing now, she's our CEO. And we have like in this itself, you can see we are serving around like 9K clients around the globe, 120 plus countries. Imagine how big we are in terms of technology and everything. So this is on the Accenture level. Now let's get into the Accenture Baltics. So how Accenture operates in the Baltics. So in the Accenture, in the Baltics, we have colleagues around 2,000 plus colleagues. And Riga is our main office in from the Accenture Baltics. And in the Vilnius, we are recently started, like we are just 3 years old in Lithuania, especially we can say. But all around the globe, we have been more than like 30-40 years old company. But in the Lithuania, we are pretty new, but still in the 3 years we were able to gain around 250 members team in the Vilnius itself. And in the Riga, we have more than around some 1,800 colleagues are placed there. And from here we were able to serve around like more around 150 plus clients on the different technology aspects. And we are also culturally biodiverse company. So currently in Baltics itself, we have more than 30 plus nationalities are working in our company. And we are happy to serve so many clients around around the Europe, around everywhere in the globe. And how this technology is been going around in different aspects. So here you can see nowadays the technology is everywhere. Without technology,
the normal life doesn't work. So as you see in this presentation itself, we can see the technology involved in medicine, energy, production, education, agriculture, everywhere. So nowadays, without technology, you can't run a life. So that is the simplest way we can express about the technology. And how to work in the technology, how cool it can be to work in the technologies. So the technologies where if you work, you are well paid and you get more knowledge about how things goes around the globe. It's cool to work. It has pros and cons, but still it has a great things to collab with other people around the globe. You can like, for example, you will be placed in Lithuania, but you will be working with colleagues from all around the globe. So it's a cool way to work with different nationalities and get to know about more technologies. It's a good thing that will help you. And how to become a IT profession. So everyone will have this question that how each profession has its own way. So how to become a IT profession. So once you completing with your schooling, probably you can in your university you can go into this anything related to computer science or any technology related courses that a lot of universities offers around the globe. So you can complete that you can complete those courses, and you can go for interviews, or you can go for boot camps. A lot of company offers, like Accenture, Baltics also offers. Later on we can see about how this Accenture Baltics offers this boot camp. So like it depends, like how once you completed with your schooling, if you're more involved about how this technology works, how cool these things are working, so you can choose your academic path as going into a computer science related courses or any IT related courses in the university. So like what else we can we should study to be work in the technology. So here are the things I have listed down, like how you can get into the technology way by learning this thing. Like I think probably few of the people, they might hate mathematics or chemistry or physics, biology, but all of them will help you to grow or to get into this technology. Like I have listed them, like mathematics, engineering, chemistry, biology, economics. So a lot of things involves, and this can help in pursue your career into a technology way. So there is no specific restriction that you should study only one and you just enter into a technology. No, you can study many of them as in list, and you can get into the technology world, and it will help you with your career as well. So now what are the things that involved in as a IT industry? As it's not only related to a programmer. Like when you think about IT industry, everyone can say, okay, if you are a very cool guy or cool person, if you know programming, you just enter into the IT world. No, it's not the case. So as I have listed down, there is a several profession involved in IT industry, like system administrator, testing specialist, DevOps specialist, product owner, project manager, scrum master, data scientist. So there is a business analyst. So there is a lot of things involved in a IT company, as I say. So not only related to programming. So you can get in through the management levels. On all the levels you have HRs. So all these levels, this IT companies, they run. Okay, so let's come into the profession choices. So these are the stats, some of the stats where the young age people, like between 15 to 24, they have a chance to choose their profession around Baltic. So this is a like a like a research which has been done outside to see how the other industries differs from the IT industry. If you can easily see how the growth in IT industry than the other industries. So this makes easier that
students can choose their career into the IT, and they can evolve around these technologies and help in growing technologies in the Baltics or around the globe with their talent. Okay, now comes the software testing thing. Like, this is one of the topic that we want to discuss today. Like, what is meant by software testing? Like, you would have been heard about developments or architects, everything, but only few of them might be talking about the software testing. So software testing is a simple process which evolves after a development of an application, and you just like to make sure that whatever the idea or whatever thing which is got developed, we just need to make sure that product or a simple application, whether it works or it doesn't work. So we just make sure the testing team will make sure, okay, if a product is getting developed, or if it's an application, even it's a simple website, anything, it can be anything around the world, without a testing, you can't take it to the customer. So here everything works in this way. So why the companies evolves in this world is they need to serve for the customers. So how the customers can be served? There should be something to be developed, something to be tested, then it can be given to the customer to their usage. So that's how it works. So in this case, in the software testing, so once the development is done on some product, consider any product, like you say Facebook, this is a product or application, someone has developed that Facebook. So how it can be given to the customers? So it can't be given directly to the customers. So there should be a team which do all this testing on this application or a platform. They do all the checks, and they say once all the checks are done from the testing team, then only it will move to the production area. So from the production area only it can be given to the customers. So customer is nothing but end user, like us. So so for this, software testing is a major involvement that has to be in terms of technology which is involved. So without software testing or without a testing, you can't take any product or application to the customer or end users. That's the simplest way I can say. So here you can see there are a lot of technologies involved in software testing. Nowadays, you can talk about artificial intelligence, which is Gen AI, and machine learning, and robotic process automation, cloud-based testing, security testing, and nowadays even some of the testing, either it involves in manual testing or it based on code-based testing. Nowadays there is a companies, they came up with even low code testing or no code application testing also. It's been involved in this software testing area. Like currently they say that okay, now the artificial intelligence is going to be coming, it's going to make a big difference, it's going to make lose jobs for humans. It's not the case. So Gen AI, it's used to, like it can be involved, and it can be it kind of, you can say, enhancement for a technologies. That's what I call. It's not that it's going to replace the entire humans. You just go with your artificial intelligence. So these are some of the Gen AI platforms currently which is developed around the globe, and it's been used everywhere. I think most probably the popular one is Chat GPT. Other things are known for people who involved in this technology, and they would have known, they would have heard about these names. But most popular one is Chat GPT. Nowadays, even in the schools, for the students, for any information, you can just enter whatever in your mind. It will give you the information. So that's on the Gen AI platforms. Now we can look into this sample test. I will run a sample test later, how you can do a automated run to open a website
or manual run by yourself, you can open a website. So I will do the sample test post this closure. Okay. So now what Accenture Baltics is offering. So we as a company, we want youngsters to choose IT industry as their career. So we are offering a boot camp. So boot camp is nothing but we are offering a training to the young generation so that they can get into the IT world very easily. Like once you're even once you're started with your university, start studying in your university, you can get into this boot camp and you can start working in a IT company as a Accenture Baltics. So what are the criteria this works on? Like we do like a quick English test or some basic, some technical test, and we give the opportunities for the people who are already been in the as chosen the career or in the university as a IT course, right? Or even without the IT course also you can get into this boot camps. So we offer, and currently we have so many students in Accenture Baltics. I would say we have hired and we have given opportunity to them to grow in this information technology world. And how this IT works, how this boot camps are currently done in our companies. So we conduct mostly through online so that easily the students can join and they can do that. These boot camps differs. Either they depends on 1 to 5 weeks long, full day intensive trainings from like a 9 to 5 trainings that we usually do. So the boot camps usually works in 2 weeks. One is on theory and practice, and in the end we give a project to the student so that if the project is been done very well from the student, we hire them and we give them the job opportunity that can be paid job as well. So that is how this boot camps works, and we give opportunity to the students. So before getting into the questions, I will just run a sample run and let's go into this way. So today we can take the website which talks about the conference. Okay, let me take it up one of the browser. Okay, so now I just wanted to let me mute. Okay, so now I just wanted to open this website. How I can open the website? Two ways I can do this as a tester. One, as a manual way, like just to open this any of the browser, and I'll just place the URL and I just click on enter. If I click on enter, the website gets open and you can see the information given in this website by your own. So this is one of the way the tester can do a quick test whether this website is working or what are the information which is given in this website. The other way, there is one more way. We do automated way that you don't need to open anything. You just click on one button, everything the code will do, and you just need to the code does all the information. You just need to see, okay, whether this coding is working, whether how whatever coding we have done, whether they are working in a very right way. So let me open in this platform. Let me run this code. Now this code will automatically do everything, whatever I have done in a manual way. See, this is the simplest way.
like this is how we do the software testing for the clients. This is the simplest one. You can say this is a one test case where to check how and well this website and how and well we can do this quick check on a software testing. But we do in an intensive way for the clients. We do like in a different technologies in a different ways. So this is a simplest way. I just wanted to showcase how the testing works, how the testing works around. Let me get into this presentation. Okay, yeah, this is what I wanted to represent, and I wanted to say quick things about technologies and how the software testing works in the IT world. So feel free to ask questions. I'm happy to answer. Thank you very much for sharing with us your experience, and we have questions, sure. And I would like to start with that one. You also mentioned that IT sector now is growing, and we can also talk about Industry 4.0, Industry 5.0. We need workers, we need professionals, and at some point we have still a shortage of it. So don't you think that we're now pushing young people to start IT, but maybe in the near future we're going to have too many of them, so they will become unemployed? So if there's any risks, because if we go back, let's say in 10, 15 years, we had so many lawyers, we had so many administrators, and don't you think it will repeat again, but with the IT sector? So now we're lot of them, but in the future we're going to have too many of them. Yeah, it's a good question. I can say that it depends. Like even nowadays also you can see the people going into a different profession because everything now in the life, it goes around the technologies. So that is why we recommend people to get into this IT world. It doesn't mean that everyone will go into the IT world and other areas will just keep will be on hold, nothing will work on. But yeah, it's a big concern. It's not only related to IT world. Any industry, if there is a boom of people moving to a single industry, it will create a lot of dependency on single industry, and the other industry will will go down. But it's not the case that I believe the people has their own choices, their own interest, based on interest as well. Like they will move on to the different industries, because every industry has their own unique way and attraction towards them. So some people, they get attracted towards sports, they get into the sports. Some people, they get attracted towards the space, they get into the space. So I believe even though there is a currently the technologies are evolving, a lot of people are moving into this IT world and IT industry. I say, okay, there might be a rise in people moving to this technology, but I still see the people are moving to the other industries as well. So I would say the people will continue to have a balance between industries while they're choosing as a career. Mm-hmm. Good. One more also. Do you think, in general, all people will require to have at least basic knowledge in programming or coding? So, for example, if I don't think about any software engineering profession, let's say, but I want to go into medicine, into business, into teaching, into something else, do I still need it for my work? So what's your opinion? Will it be integrated in every field, or it will remain only for IT sector? I believe this coding and programming will not be coming to everywhere.
But like we know that the technologies are involved. In the different profession, the people should know how to use the technology in a right way. So as you come into the teaching, we just need to know how to make a quick presentation for the students and represent them in the classes, so that the students can understand about the studies very easily. So that is how the technologies will be used. I believe it's not the case that everywhere this programming or anything will be required. Mostly it will be involving around the technology world. It's not into the other profession much. That's what I believe. It won't affect. Just we want the people to know how the technology will be used, like how to use them very efficient way, on very useful way. So that is how I believe the technology will be used. Good, thank you. And another one, IT specialists are on demand. It's well-paid job, actually. Yes. And it's a well-paid job as well, but I forgot what I wanted to ask. You just wanted to say it's a well-paid job, and congratulations. Yeah, but now I remembered. And here I want to focus more on skills. If you could, remind or tell students how they can prepare for studying IT, because I believe that we can find many young people who playing video games and saying, I play a video game and later on I'm going to be an IT professional. So is it enough only to play video games, or you need to do some extra? Yeah, like as you say that, a lot of people, they love playing video games on their mobile phones, on the PCs, on the PlayStation. So that is how they do. It's not that while just you play, you can become a IT programmer, IT specialist, but this will help you like to understand how a particular game or something will be working on. Like for example, to play a game, you need to know what are the consoles, how they work, what are the buttons are available, how to use the button, what is the usage of buttons. These are the way like you will get to know more about application. Okay, but into the IT, when it comes to the IT world, right? So there will be a company who will be developing these games. They will know in and out how to what are the programming which will make this gaming to the customers. So when you get into the IT world, right, you will get to know both the ways, like how to program and how to run a game and how to play a game. So to play a game, you can learn just you can play n number of times and you will get used of it. But how to make a game, it will involve to know about little bit of programming and have a knowledge around programming, and so that it will help you to develop as an application. Then it will be given to the users like us and they will start playing. So we should know some basics of programming, and with the help of basics, and we need to develop our skills into a more extensive way, so that you will you can build a game by yourself and you can start playing. So that is how this programming will help on. Good. Thank you very much. And I want to thank you in general for joining us today and sharing your experience and importance of IT. So it's not only enough to play games, but you need to learn how they work and think about mechanic and so on, and that can help you in the future if you're thinking of IT sector. So thank you very much, and we wish you a good day. Thank you, Giri. Yeah, thank you. And on my own behalf, I would like to say thank you for supporting the right football team. I saw in one of the pictures that you are a huge fan of Real Madrid, and that is the way to go for sure. So Hala Madrid, Giri. And if you need a fellow fan to watch the football games with, you are always welcome in the city of Šiauliai. Just keep that in mind, all right? I'm a big fan of Manchester United as well. Manchester United first and Real Madrid second. Anyway, you still can come to Šiauliai because I'm a fan of Manchester United. Football unites, right?
Yeah, football unit. Yeah, We will thank be you, fine thank you after all. to yeah. So yeah, thank you so happy- much for joining us, and Yeah. Happy to see you all. Thank you. Have a nice day. thank you. Have a great day. Bye-bye. So Bye-bye. we will continue with the presentations back to in Šiauliai. English. Yes, and now we are coming back to Šiauliai, but still holding on to this international vibe, let's say, in a way. Yep. And now I would like to give a warm welcome to one and only. Mixed vibe. Sorry? It's going to be now a mixed vibe. Yes. Lithuanian English. For one and only Unal Kont, who is the CEO of Artilux NMF. Trumpai tariant, grįžtant prie lietuvių kalbos, grįžtame į Šiaulius ir kviesime savo istoriją pasidalinti su Unalu Kont, įmonės Artilux vadovu, kuris kalba tiek lietuviškai, tiek angliškai ir yra tiesiog žmogus orkestras, daugelio talentų savininkas. Jei Šiauliai būtų Cosmopolitan kokteilis, tai Unalas būtų pagrindinis ingredientas, nes jis tikrai priartina pasaulį, tarptautinę ekonomiką ir mūsų miestą, mūsų regioną. Unalas tikrai neįsižeis dėl visų šitų galbūt metaforų ir hiperbolių, nes labai puikiai su sutarėm, kadangi jis yra ir didžiulis mecenatas miesto švietimo sistemos ir labai aktyvus pilietis. Unal, thank you so much for being here with us. I do know that you understood fully the fancy introduction of yours, but you deserve every single bit of it, and you know that. So Unal, thank you so much for joining us today. And I also would like to say that if you have ever seen a nice Jaguar or Range Rover on the streets, trust me, it is possible that Unal also made some of them because he used to work for Jaguar and Range Rover. But if you saw a Jaguar or Range Rover that you didn't like, it is possible Unal wasn't working there anymore. So that is probably how it works and how I should introduce Unal. So Unal, please, I know that there is no better ambassador of your company than yourself. Please share with us your story and your company's story and how it is going so far. Nu, sveiki Justinai, sveiki Romanai, sveiki visiems iš savo šviečiančių Lietuvos miestą Šiauliai, ne, kaip mes sakėm. Taip, aš viską suprantu, bet kadangi sakom, kad čia dabar kalbėsim angliškai, kalbėkime, ne, čia viskas tvarko. You know me very well. Anyway, but wow, such a brilliant and so strong attendees, guys, an event that you've gone so far. I need to mention this. I mean, listening everyone so far makes me think that I want to return back to my studies again. But I also realized nothing is unachievable again, but nor given freely without hard work. Hence, every day is a new learning for all of us anyhow. So, as you brilliantly introduced me, thank you very much for that. But my name is Unal Kont. I'm the Chief Executive Officer over at Artilux. Today, but let me just share, right? My screen. You can see my screen? Yeah, it's all good now. All right, good, brilliant. Right, so today I'm not just here to share just my story, but talk about why engineering is a rewarding choice for a young mind like future guys, yours, eager to make a meaningful impact. We will explore how engineering opens up a world of possibilities and why it's smart career path in today's fast environment technological landscape. But before that, let me just click on. So a little bit my source together with the business jargon, right? It's a lifespan from 1986 to 2024 right now. Hopefully we'll be further on. So, starting from university, followed by the Ford Jaguar Land Rover in the career growth path in different engineering to becoming an executive of a company that I am here today. I suppose for me, the choice of engineering came naturally because I was drawn to its blend of creativity and the logic, its demand for innovation and its profound impact on every day of life. As you can see on the milestones and everything, right, came to study at the Vilnius Gediminas University as a mechanical engineering, then straight forward into career path with the Ford and Jaguar Land Rover, but study never finished. So I pursued my career and study together, where I completed engineering excellence
in the UK at University at Bradford. And since 2021, I am continuously living in Lithuania, you see. So, as we're talking about, the topic is about the engineering, I suppose we should ask ourselves, what is engineering and who is an engineer? So when we say engineering, it's actually, most of the people knows, is that coming from Latin, the ingenium, meaning that they invent, create, and regulate. But when you think about an engineer at the grow plant, is actually a guy, person, she or he, or them, let's call it in today's environment, with a complete focus and a goal, considering reality and options with the full will to deliver the tasks. In a funny way of saying, we can also say someone who does precision guesswork based on unreliable data provided by those of questionable knowledge, wizard or a magician. So what do you need to gather from it? You can never trust an engineer. No, I'm only joking. Well, it's just funny of saying that we always make this joke between each other, engineers, let's call it. But I suppose my passion in engineering starts from my childhood by destroying my dad's numerous of radios and the mom's kitchen robots to understand how they work. It was a very funny thing. Unfortunately, after investigations, my curiosity, rest in peace, they were never being able to be seen or to be used again. But the goal here was that I was very curious how things worked that led me to pursue a career in engineering. It was about understanding system and process deeply, which is what engineers us do. And that's why we delve into core of a problems to devise practical solutions, because the best way to predict the future is to invent it and understand it. So while we define the engineering and the engineer, there are numerous of the types of the engineers. You're only seeing on the screen just, dozens of them, because the engineering is a big branch. Wherever you would like to choose, wherever you would like to do, that's where you can do. I think some say there are more than 100 types of engineering exist over the world. But to me, I think the need and demand is still not clearly understood, yet to be understood, is as one of the most important occupations worthwhile. I mean, did you know there are 10 to 15 million engineers exist worthwhile versus the 7 billion people of population, which is actually a drop in a bucket, we call it. But what am I? I am a mechanical engineer. So history starts from me, from the Vilnius Gediminas Technical University on the mechanical engineering department. By involving in different courses with mechanical engineering curriculum, from internal combustion engines, tri-biology, to the design of the tools and devices, but do not let me bore you with these type of stuff. But what was interesting, each class wasn't just about learning theories, but also applying them into practice and the getting hands dirty. That's what I love about in the career and also personal life. And all those activities and projects, from product development to quality control, where you can learn not only how the things are made, but how they are made to perfection at the end of the day. As I said, right after the university, without wasting any span, Ford Motor Company, as a product development engineer within exhaust systems, first application, we call it right after the uni, everything fresh, that you need to now, whatever you learned, apply into practice. So in back 2010, that times, Euro 6 emissions, imagine a system starting from an engine through whole vehicle till where it ends, when the dangerous particles generated from the engine is transformed, in easy terms of saying,
reduction on carbon dioxide levels that affects our environment today. And when you consider how important this is, worthwhile that the environment current situation we are in today on a drastic climate changes and so on and so forth, believe me, it was tough. But this was already being studied, designed, and implemented, thought of during 2010, and we're talking about 14 years back then. And according to the regulations that time, EV, the ban of the full combustion engines, was planned for 2020. Today, it's 2035, 2040. Let's see if we can deliver that for our world at the end of the day. But that was very interesting, let me tell you that. But throughout that, the study is never finished. So within the career, I also gathered the Six Sigma Green Belt within quality and so on and so forth. For the ones which you don't know what the Six Sigma is a measure which describes the spread about the mean for a given data set. In easy terms, let me explain it to you. Does 99% good enough for all of us in our lifespan, in a practice, in a career, or anyone else? According to Six Sigma, it is not. Because 99% according to Six Sigma is equivalent of 1,705 unsuccessful health operation ending with the loss of life, versus the Six Sigma is 99.99996% success. That's what I learned while I was growing up in my career path. And then moving forward, just transitioning to Jaguar Land Rover throughout that phase. Well, that was a good time, so I'll say I won't lie. I mean, Justinas was clear. If you've seen a Jaguar Land Rover being built between 2012 to 2021, I probably have touched that car before you actually bought it. So that wasn't a lie. I hope it's working and you're not complaining about it though. So anyhow, with the transitioning to Jaguar Land Rover brought new challenges, broader responsibilities, came with opportunities for the future education, believe it or not. Management growth program within the company that I've been selected for, that I was able to complete my postgraduate on engineering excellence at Bradford Uni while I was working at the same time. This was the biggest time that I spent it in a different types of roles with engineering together, from project coordination to vehicle reliability team lead. Then before I moved back to Lithuania, it was purchasing manager on the powertrain. The main thing was that I need to mention commitment and participation is always the key. And then this is exactly what I continuously heard from all the attendees. But what happened to me was these early career experiences together with the Ford and the Jaguar Land Rover were instrumental in shaping my approach to engineering and leadership. They taught me a lot: importance of precision, innovation, and the proactive problem solving. Each role built on the last, setting the stage for eventual rise to executive leadership that I'm in today, where these early lessons still continues day in, day out today to influence my decisions and the strategies where I am heading the company. But coming back to today, right? Artilux NMF, where I am the CEO of. Well, let's start with the name. First name comes from the art lux. Art meets the lux, the bright lighting. Half Swedish, half Lithuanian origin company since 1981, Sweden, but since 2002 to now, based in Šiauliai as a part of group called NMF Group that has 22 companies. We are only one out of them, with the 15 only is the production locations. We're not pre-sellers or anything. We produce ourselves everything and design ourselves. As an employee,
The 345 employees today, over 61% of the women manpower, producing electronics, lighting, and metal products, working worthwhile with the big clients such as IKEA, ABB, INDS in the military industry, with the numerous different type of products. And actually what you're seeing on the screen is one of our babies, kudikis, as we say, that we are launching shortly, Evaka, the EV charger for our cars and the charging cables. But the main thing is, as a CEO of the Artilux NMF, my vision is to continue driving forward our technological capabilities and sustainability efforts. By doing so, we will not only lead in the manufacturing sector, but also contribute significantly to the global push towards more efficient and environmental friendly manufacturing practices and the products. At the end, let's say it, as Warren Bennis says, the leadership is the capacity to translate the vision into reality as a core. In summary, reflecting on my journey from an eager student to an executive of a company, I have firsthand had the chance to live through profound impact that engineering has on the world. Then plus I'm a walking proof of it, guys. I mean, to me, engineering is more than a profession. It's a way of thinking, a way of solving problems that matter, and a lifestyle. It's about making tangible differences in the world. Every single occupation is necessary. There is nothing worse. But from the bottom of my heart, the engineering comes first. By the way, I'm the first engineer in my own family. The rest is either doctors or the teachers. That's a funny coincidence. But choosing to be an engineer means choosing to be a leader, thinker, and an innovator. And choosing engineering is you're stepping to the forefront of shaping the future. Nevertheless, you are the future and we need you. But let's not forget, you need, everybody needs that in this growth, integrity, vision, authenticity, listening, not just talking, communicating, and the continuous learning. The future is not just something we inherit, as we say, but something we create. Let's build it together. You are joining a community dedicated to build better worlds, starting with your first step into this dynamic or crucial field in engineering. And finally, what I want to say, what you heard from me so far, engineering background to the head of a company. And we need engineers all around the world with the funny quote. Let's finish in that way. So much or less, that's it. Thank you. If you got any questions, I'm here. Thank you, Unal. We actually have quite a few questions. So, of course, the most important one is coming from the anonymous user who is asking, how much money do you make, Unal? Oh, wow. Not enough. Let's put it in that way. If the money, I need to say this is in a much or less the guys knows me better. If I was here for the money, I wouldn't come back from UK. Unal, but if one aims for the career in engineering, what is, let's say, the wage range that they could potentially aim to? Just, I don't know, what do you think is the range? I suppose there is no end at the end of the day. It's all about proving yourself in the business and showing that you got an interest. But as we always say, Lithuania is small, Šiauliai is smaller. And I don't agree anyone says that the salaries in Šiauliai less. I would say a real engineer salary is starting from when you let's not lie.
from 2,000 euros up to the more and more. It depends on how good you educated yourself. There is no end to it. Okay, thank you. Now, and then there is another question that will take you back probably even further ago than your times at Vilnius Gedimino Technikos University. Another anonymous user, surprise, surprise, is asking, how did you decide or how did you realize that you want to be an engineer? Was there a turning point in your life? Because as you mentioned, your family has very little or nothing to do with engineering, and you certainly do. So how did that come to be a reality? I suppose you're born as an engineer, unless you gain that knowledge later on. I wasn't joking. I destroyed numerous of radios even I was 4 years old. As soon as I know me, even today, when I check something, the first thing comes to my mind is, okay, how does it work? Can I destroy it? Have I get a spare part? Or if I destroy it, how much will it cost me to replace it? That was, it didn't come along. I suppose I was born to it directly. Now, just a follow-up question. As an engineer, what do you think what the future holds for engineers? And that's a really, I think, a logical question stemming from it. Do you recommend the field of engineering? Do you see the brightness in its future? Yeah, of course I do. I mean, the engineering, even engineering is a big, let's call it, is a big tree with the numerous of branches and everything. You don't need to worry about that. Oh, am I going to lose my job? Is it going to be down or is it going to be up at the end of the day? And, that's why I said the people actually don't realize yet how important this occupation is. Once they think about it, they might consider. But let's not forget. Let's give an example from the Šiauliai, right? We haven't got an engineering on the universities anymore. Why? Because people are not interested. Be interested. Apply so we can make the differences all together, right, Justina? For sure. Now, I couldn't agree more, because even the example of Šiauliai clearly shows that it is enough to have one deputy mayor, but we are still in need of 1,000 engineers, right? So exactly. that is probably here. Yeah, that is a proportion that probably should be followed by students, because we are in a huge need for engineers, and that is most definitely a potential professional path to take. And on my behalf, one last question, apart from the audience, is there are a lot of 18-year-olds, 19-year-olds, they're teachers, international guests, Roman here and myself, and most of us drive cars already or will be driving cars in the upcoming future, and I would say pretty soon. So I wanted to ask, because you have a huge experience in the car production and how they are made from the engineering point of view, what do you say is the best car right now? Just a quick recommendation, because hey, I'm looking for one. Oh, wow. The thing is, apologies. Can you still hear me? Yeah, we can hear you perfectly right, fine. Okay, fair enough. I mean, I suppose the brand is just a name at the end of the day, and 7 billion people with the 7 billion different names, unless they are duplicate and so on and so forth. When I look at a car, I look at it, I don't look at a name. I look at if it's been looked after well, maintained, and it's been loved. So don't bother about German or French cars anymore. Consider some British ones. Thank you. Now, I mean, there are. I can see there are no further questions. I'm not sure, Roman, do you have any? Let me see. I think no. So now, just the last traditional question. Just a short advice or a short wish for the young generation. Well, one from the bottom of my heart is because I need it, my company needs it. Please consider to be an engineer without any worries that you will not have a job. If you believe that you will not have a job, give me a call straightforward. But always do what you would like to do. Be passionate about it. Believe in old generation, that the old generation actually believes in you. But nothing comes freely.
some hard working and an interest necessary. So please be interested because we're waiting for you. Thank you, Unal. It is always a huge pleasure talking to you. And all the best for the company, all the best for the city as well. So, Unal, once again, ladies and gentlemen, one and only Unal Kont from Artilux, right? Ačiū labai. Ačiū, Unalai. Labai buvo smagu. Tai ką, pabuvojom šiek tiek Šiauliuose ir laikas vėl sugrįžti į Vilnių. Ir toliau mes su jumis kalbėsimės apie banko sektorių, bet šį kartą mes nepaliesime finansus, bet kalbėsime apie tai labiau iš kibernetinės pusės, iš saugumo pusės ir pabandysime išsiaiškinti, o kągi bankuose veikia hakeriai, pasirodo tokių yra ir jie daro ten daug įdomių ir šiuo atveju greičiausiai legalių dalykų, negu būna dažniausiai mes išgirstam apie hakerius. Jeigu hakeris, tai kažkas jau bus nelegalaus. Tai su mumis yra Žigeda Augonė, tai yra informacinės saugos vadovė ir taip pat Mindaugas Liudavičius, etinis hakeris ir įsilaužimo testuotojas. Ir man besirašant ir beskaitant informaciją, iš karto kyla klausimas, kaip įsilaužimo testuotojas, kažin, ar gali dabar pas mus įsilaužti ir ką nors padaryti. Aš manau, kad įmanoma, bet nenorim provokuoti. Nebandykime. Etinis hakeris apskritai skamba kaip Batmanas, turbūt tik virtualioje realybėje. Geras su blogais kovojantis žmogus, tai tikiuosi, kad Mindaugas toks ir yra ir net nebejoju. Ja, tai sveikiname su jumis, laba diena. Sveiki. Ačiū labai, kad prisijungėte šiandien prie mūsų renginio ir tikiu, kad mūsų mokiniai tikrai šiandien sužinos kažką naują apie bankus. Tai žodis yra jums. Tai labai smagu, kad mus čia pasikvietėt, ar ne? Mes šiandien dviese su Mindaugu pabandysim labai paprastai papasakoti, kas tas bankas ir ką jame galima nuveikti įdomaus. Kodėl aš čia pradedu šitą prezentaciją, Mindaugai, jeigu gali tiesiog paleisk ir aš pasakosiu toliau. Tai aš kai galvojau apie save 11 dar klasėje, tikriausiai tai aš labai tiksliai žinojau, kuo aš noriu būti. Ir aš norėjau tuomet būti teisininkė. Ir dėja, 11 klasės vasarą mano svajos dužo, nes aš supratau, kad norint būti labai gerų teisininkų, tu turi būti šiek tiek sukčius, šiek tiek derybininkas, šiek tiek nieko nematantis, negirdintis, o mano tuometinės vertybės nesutapo ir spėkit, ką aš pasirinkau. Aš pasirinkau visiškai naujai atsiradusią specialybę, tai buvo tuo metu turizmo ir sporto vadyba, kas atrodo visiškai toli nuo teisės, ar ne? Kodėl taip toli pradedu? Todėl, kad man tikriausiai buvo įdomu viskas, kas nauja. Galbūt reiktų priminti, kad tuo metu atsiradę programavimo kursai buvo irgi netaip lengvai pasiekiami ir aš pasirinkau programavimo egzaminą kaip vieną iš galimybių turėti tiesiog papildomą, nors niekad nesėjau savo gyvenimo ateities su programavimu arba IT dalimi. Vis tik egzaminą išsilaikiau. Toliau gyvenime pasisuko taip, kad teko pakeisti daugybė sričių, viena iš jų buvo auditas, kas mano galva yra vėlgi labai toli nuo pasirinktų dalykų ir prie ko aš bandau prieiti, kad gyvenime reikia rinktis drąsiai tai, apie ką svajoji. Reikia nebijoti svajoti, nebijoti pagalvoti, kad galbūt aš kažko nebenoriu, netgi pradėjus mokytis ar ne, reikia neišsigąsti, kad aš negaliu dirbti pagal savo specialybę. Kur aš nukeliavau toliau, tai aš nukeliavau į banką. Kodėl noriu pakalbėti truputį apie banką? Todėl, kad tai yra didžiulė organizacija. Visiškai nekalbant apie finansus, va kaip minėjot, ar ne, tai tiesiog bandant atskleisti, kiek ten yra visokių galimybių. Tai pradedant nuo tiesiog administratorių, iki duomenų analitikų, iki auditorių, iki rizikų vertintojų, iki finansų analitikų, iki patarėjų, iki komunikatorių ir velnias žino, ką dar galima sugalvoti, ar ne? Aš pradėjau kaip auditorė banke ir tiesiog
nuolat norėjosi sužinoti kažką naujo, tai kai kūrėsi pas mus skaitmeninė bankininkystė, aš perėjau į skaitmeninę bankininkystę, ten pradėjau dirbti su IT, pradėjau domėtis verslo tęstinumo galimybėm ir tapau verslo tęstinumo srities vadovė. Dar kiek vėliau patraukė dėmesį kibernetinis saugumas arba apskritai saugumas banke ir aš iki šiandienos manau, kad tai yra viena įdomiausių, greičiausiai besikeičiančių, pakankamai mažai pačiupinėjamų iš išorės sričių. Ir ką daro pas mus Mindaugas, jisai vėliau papasakos detaliau, bet tai yra iš tikrųjų protų nesuvokiama, kiek daug žmogus turi suprasti, išmanyti, nuolat domėtis, kad kažką tai galėtų pritaikyti praktikoje. Ir jeigu jau pasirinkot savo širdimi ar nusekėt nuojautą ar ne į vieną ar kitą pusę, pažinkit savo organizaciją. Jau tą, kurion nuėjote, kurion bandėt aplikuoti ar ne, susidėliokit savo vertybės, ar jinai atitinka kultūriškai jūsų vertybės, ar jinai turi ką pasiūlyti ir tiesiog pabandykit pagalvoti, kad galbūt neilgai ten norėsit sėdėti, ar ne? Metai, 2, kaip matom, šiandien jaunimas labai mėgsta daug bandyti ir tai tikriausiai yra sveikintina, bet jeigu jūs rasit tą organizaciją, kurioje jūs galite augti tiek horizontaliai, tiek vertikaliai, tai bus tikriausiai jūsų svajonių organizacija bent jau pradžiai. Ką duoda Svedbankas naujokam? Tai duoda įvairiausių naujoko įvedimo programų. Turim mentorystę, kas yra mano galva vienas iš daugiausiai duodančių dalykų pradedančiam arba netgi jau pabuvusiam darbuotojui, jeigu jūs norit kitų įžvalgų, naujų įžvalgų, norit susivokti, ar jums vis dar čia vieta, o gal jums jau verta keisti organizaciją. Papasakosiu vieną tokį atvejį, kaip viena mergina po mūsų mentorystės sesijos tiesiog sugalvoja palikti organizaciją. Tai ir tokių atvejų nutinka ir jų nereikia bijoti. Tiesiog, vadinasi, toks buvo kelias ir žmogus to siekia ir tikriausiai tam atėjo laikas. Pas mus yra daug renginių susijusių su saugumu ir ne tik su saugumu, yra IT akademija, rengiami įvairiausi saugumo ir ne tik hakatonai, kur bandom inovuoti, bandom sugeneruoti daug kažkokių tai įdomių idėjų. Nuolat vyksta pačios programos banke, tam, kad žmonės neužsisėdėtų, kad jie būtų nuolat keliantis savo iššūkius, ar ne, bandantis atitikti tiek išorės poreikius, tiek vidaus. Ir tikriausiai verta paminėti, kad banke per visas 4 šalis ir dar truputį turim daugiau, 4 šalis, tai yra Švedija, Estija, Latvija, Lietuva, kur mes šiandien veikiam kaip pagrindinis bankas, tai yra apie 15 000 darbuotojų. Tai bandykit įsivaizduoti, kokio masto tai organizacija ir kiek jūs čia turėtumėt galimybių. Pradėti galima pakankamai paprastai arba nuo IT akademijų ar rengiamų hakatonų, bet galima ir tiesiog nusiųsti CV ar ne, paprašyti atlikti praktiką. Pas mus yra rengiamos šešėliavimų dienos ir labai lengva tiesiog susipažinti su būtent to žmogaus atliekamom pozicijos funkcijom specifiškai, pabūnant su juo, praleidžiant 1-2, galima klausinėti, ką tik nori. Ir ką aš norėčiau ypatingai paskatinti, tai merginas. Pabandžiau pasitikrinti statistiką ir šiai dienai matau, kad vis dar tebėra apie 25% merginų, kurios renkasi tiksliuosius mokslus arba IT specialybės. Tai būkit drąsios. Žinokit, nebus lengva. Šiandien vis dar reikia pasakyti, kad aš galvoju galvą, o ne išorę, ar ne, nes stereotipų vis dar yra, bet mes tikrai galim su jais kovoti. Ir tikriausiai, kad aš esu šitoj pozicijoje, galiu kai ką pasakyti, kad organizacijos vertina tikrai žmogų už jo pastangas, už jo domėjimąsi, už sugebėjimą atitikti lūkesčius, už sugebėjimą adekvačiai vertinti savo galimybės, už laiko ir žinių investicijas į save, nes tikriausiai sustoti niekada neįmanoma ir to net nereikėtų savo leisti. Ir vėlgi paprašiau ChatGPT greitai duoti man
kiek CISOs uždirba, tai CISO mano pozicijos žmonės, ar ne, tai yra, jie sako, kad tai gali būti nuo 50 iki 100 tūkstančių per metus ir tai yra vidurkis, bet atitinkamai nuo srities ar šalies gali būti ir daugiau. Tai čia, kad jūs suvoktumėt, link kur einama, mačiau kiti pristatinėjo ir galimybės, ir kiek reikia investuoti, ir kiek pasiekti. Ir iš tikrųjų, būkit drąsūs, ir bandykit keliauti ten, kur Mindaugas nukeliavo. Mindaugas tuoj pasidalins savo istoriją. Ir aš tik tai noriu priminti, kad etinis nuo neetinio hakerio skiriasi tuo, kad Mindaugas žino, ką daro ir jis tą daro labai atsakingai. Ir ta riba tarp etinio ir neetinio yra labai mažytė plona. Tai jeigu bandysit hakeriauti, tai yra sveikintina, bet darykit tą etiškai. Mindaugai, žodis tau. Ačiū šikėda. Ar girdit mane? Taip, puiku. Gerai, tai aš nežinau, aš nusprendžiau šiandien tiesiog papasakoti savo istoriją apie savo kelią, kaip aš pakliuvau ten, kur esu dabar. Ir iš principo pradėti norėčiau nuo tokio paprasto dalyko, klausimus retorinis tikriausiai, apie ką jūs pagalvojate, kai išgirstate tą frazę, to kibernetinis saugumas, nes visgi reikia pripažinti, kad vis dar šitas dalykas yra po tokią skraiste. Daugam nežinomas, nesuprantamas, o to, ko nežinai ir nesupranti, kartais bijai. Ir labai dažnai iš tikrųjų žmonės, manau, pagalvoja apie, jeigu šnekame apie hakerius kažkokius, ten įsilaužėlius, tai tas žmogus, kuris sėdi su gobtuvu kažkur tenais tamsiame kambarėlyje, bijo žmonių tikriausiai ir panašiai. Tai aš noriu visgi iš tikrųjų kaip čia truputėlį pakeisti nuomonę apie tai. Noriu pasakyti, kad žmonės, galbūt, kurie dirba toje srityje, iš tikrųjų jie kartais gali būti ir drąsūs ir gali ateiti, ir šnekėtis, kaip čia su jumis dabar čia prieš tą didelę auditoriją. Ir iš tikrųjų visą laiką vyksta kova tarp to gėrio, kaip minėjau, tenais šikėda ir blogio, tenais tai mūsų komanda iš tikrųjų atstovauja tą gėrį, tenais, kada mes iš tikrųjų bandome apsaugoti banką, klientus ir klientus jo. Bet gerai, pradėkime nuo pradžių, tada tikriausiai truputėlį galbūt apie save. Tai esu Mindaugas Liudavičius, Svedbanko aktyvios kibernetinės saugos komandos narys. IT srityje jau dirbu kažkur apie 17 metų, tai yra visą savo čia karjerą. Kibernetinis saugumas beveik 7 metai oficialios patirties. Neoficialios yra truputėlį daugiau. Bet iš principo aš nuo mažų dienų visuomet tiesiog domėjausi informacinėmis technologijomis, bet čia tikriausiai galioja daugeliu žmonių, kurie dirba toje IT srityje bendrai. Bet turėjau galbūt tą tokį vieną šiokį tokį išskirtinumą, kuris galbūt mane ir atvedė iki ten, kur esu dabar. Tai tas smalsumas toksai truputėlį, tai visada buvo įdomu sužinoti, kaip sistema veikia. Jeigu daugelis mūsų naudojasi sistemomis, nežinau, bet kokia sistema tenais, ir mums yra smagu tiesiog gauti rezultatą, matyti gražų vaizdą, tai man visada buvo įdomu, pavyzdžiui, kas nutinka, kai paspaudi tą mygtuką generuoti ataskaitą. Kas ten, kaip ten duomenų bazėje, kokia ten struktūra galbūt yra, kokia programavimo kalba buvo naudojama. Tai tas toksai nuolatinis domėjimas būtent tuo ir atvedė iki čia. Ir esminis dalykas, kad būtent saugumas, iš saugumo pusės per saugumo prizmę, visada būčiau kaip čia suprasti per saugumo prizmę ir tikriausiai truputėlį apeiti tas apsaugas kartais. Tai čia irgi tikriausiai galima kaip čia būtų pripasakoti daug istorijų apie tai, nes iš principo tų patirčių buvo pačių įvairiausių, nuo galbūt ne itin malonių iki labai malonių, tai ta prasme, tai ypač tais senesniais laikais, kuomet kibernetinis saugumas iš principo jisai buvo truputėlį toksai, kaip mistika daugam atrodė, tai kaip ir pradžioje minėjau, tenais to, ko nežinai, to, ko neišmanai, truputėlį bijai. Tai yra buvo tokių atvejų, kada pranešė, tarkime, tenais įmoniai apie pažeidžiamumą ir įmonė tada truputėlį išsigąsta ir pradeda tenais tokio jungia gynybinį režimą ir pradeda uždavinėti įvairius klausimus, kada pats truputėlį išsigąsta ir galvoji, o aš gerai čia padariau, kad pranešiau ar ne. Bet tikrai yra, ta prasme, džiaugiuosi, kad daugiausia tai yra tos nuostabios, tikrai puikios patirties ir kada buvo identifikuojamos spragos įvairiausiose organizacijose, valstybinėse įmonėse ar tokiuose organizacijose, didžiuose korporacijose kaip Facebookas.
Tai tikrai dažniausiai tai yra sulaukiam padėka ir atsidėkojimas. Tai tai iš tikrųjų skatina, kaip čia toliau domėtis šitą sritimi ir judėti toliau. O aš asmeniškai iš tikrųjų, tai kaip čia, kuo galiu labiausiai pasidžiaugti, tai kad prieš tuos beveik 7 metus nusprendžiau prisijungti prie Svedbanko komandos. Ir tai, kas kažkada buvo mano tiesiog hobis, tai aš dabar tai galiu daryti kasdieną. Tai čia yra iš tikrųjų tas nuostabusis variantas, kada savo tikrąją aistrą, hobį pavirti kasdieniu darbu ir tau tiesiog nebereikia dirbti. Tai yra beprotiškai smagu ir gera. Ir net iš tikrųjų istorija apie tai, kaip aš prisijungiau prie Svedbanko, tenais prieš tai aš tenais visą savo karjerą prieš tai dirbau programuotoju. Ir tas saugumas buvo toks tiesiog kaip hobis, iššūkiai. Ir būtent darbo skelbimas prisijungti prie Svedbanko aktyvios kibernetinės saugos komandos, jisai nebuvo standartinis skelbimas. Tai buvo socialiniuose tinkluose tuo metu paskelbtas iššūkis, kuomet reikėjo išspręsti tam tikrą su saugumu susijusią užduotį. Išsprendus ją, ten pasirodė antra užduotis, trečia užduotis ir iš viso buvo 10. Ir būtent tada, kada išsprendžiau visas tas užduotis, tada susisiekė su manimi vadovas tuometinis ir, taip ir atėjau. Tai iš tikrųjų tas noras spręsti galvosūkius atvedė iki ten, kur esu dabar, oficialiam, kaip čia darbe dabar galime pavadinti taip. Gerai, tada pašnekam iš tikrųjų apie tai, ką mes darome darbe tenais, nes manau, kad čia daugam buvo labai įdomu ir čia tikriausiai ta tema šito pranešimo apie tai yra, kad darbe mano komanda mes padedam apsisaugoti nuo įsilaužimo. Naudojam tos pačius įrankius, naudojam tas pačias metodikas. Iš principo mes įsilaužiam į savo pačių sistemas. Skirtumas tikriausiai, ne skirtumas, bet koks yra mūsų tikslas? Tai mūsų tikslas yra tai padaryti greičiau, negu įsilaužėliai tai padaryti iš išorės. Tai reiškia, mes turime identifikuoti saugumo spragas anksčiau, negu tai kažkas padarė iš išorės, tam, kad jos būtų ištaisytos ir jų nebeliktų. Tai šiaip, jeigu labai reikėtų trumpai apibūdinti tai, ką mes darome, tai aš tikriausiai pasirinkčiau kokius 3 žodžius tenais. Taip, tiesiog identifikuoti, suprasti, pranešti. Tai reiškia, mes identifikuojam saugumo spragą, ją išnaudojame ir pranešame sistemos savininkui, ten kitai komandai, kuri prižiūri, tarkime, kažkokį įrankį, produktą, svetainę, ten kažkokį, bet ką kitą. Ir tiesiog padedame, kaip čia tai ištaisyti. Nes tas paskutinis dalykas, kai sakau padedame, tai aš turiu minį, kad mūsų darbe tikriausiai, ir čia daug kur, ta prasme, yra labai tai svarbu edukacija. Tai reiškia, jeigu mes turime žinias, mūsų komanda, mes turime patirtį saugumo srityje, mes turime tomis žiniomis dalintis su kitais tam, kad ateityje tų pažeidžiamumų būtų kuo mažiau. Tai iš tikrųjų, ta prasme, yra labai tokia svarbi savybė, kad reikia nebijoti tiesiog eiti, bendrauti, šnekėtis, dalintis, nes tokiu būdu mes pasidarome, kad iš tikrųjų turėtume mažiau pažeidžiamumų, mažiau tų pačių darbo, kuris kartojasi. Taip, toliau. Iš tikrųjų dar bendrai tiesiog, gal kažkam įdomu, nežinau, užkliuvo tai, kad aš keletą kartų paminėjau mūsų komandos pavadinimą, tai yra aktyvios kibernetinės saugos komanda ir galbūt kažkam gali iškilti klausimas, aktyvios, ką reiškia tas aktyvios. Tai čia yra lietuviškas pavadinimas, aktyvios kibernetinės saugos komanda, angliškas pavadinimas, kuris skamba kaip Offensive Cyber Security Team, yra tikriausiai labiau toksai paaiškinantis ir jeigu mes darytume tiesioginį vertimą, tai būtų puolamoji kibernetinė sauga. Tai iš principo mus galima palyginti su žmogaus imuninė sistema. Tai reiškia, mes veikiame tuo pačiu principu. Mes puolam savo sistemas tam, kad mes kaip organizacija būtume saugus. Tai o toliau iš tikrųjų apie tos kasdienius galbūt darbus, ne bendrai, bet kasdienius darbus.
žmonėms, kurie tikriausiai yra nesusidūrę su įsilaužimų testavimais, jie visgi truputėlį kaip čia kitaip supranta tos testavimus, tai aš galbūt pateiksiu keletą pavyzdžių. Pirmas toksai, kaip pavadinkim, neteisingas pavyzdys, tai kaip žmonės blogai įsivaizduoja dažnai tos testavimus, tai įsivaizduokime, kad mes turime interneto svetainę su registracijos forma. Tai funkcinis testavimas, kuris dažnai yra maišomas su įsilaužimų testavimais, tokio testavimo scenarijus atrodytų taip. Atsidarome tą interneto svetainę, nueiname į registracijos formą, ten matome 3 laukus. Vartotojo vardas, slaptažodis ir dar vienas laukelis pakartoti slaptažodį. Įvedamas vartotojo vardas, slaptažodis, pakartojamas slaptažodis, paspaudžiamas mygtukas registruotis. Ir mes tikimės, kad sistema sukurs tikriausiai naują vartotoją ir mus nukreips į to vartotojo profilio puslapį. Arba, jeigu buvo kažkokios klaidos, parodys mūsų klaidos pranešimą. Tai čia prieš tai mačiau, kolega tenais darė pristatymą būtent apie aplikacijų testavimą, tai tokie scenarijai tenais yra dažniausiai testuojami. Kada mes atliekame testavimus, saugumo testavimus, tai mes iš principo keliame visiškai kitokius klausimus ir bandome surasti atsakymus į tokius klausimus, kaip ar įmanoma, tarkime, pasinaudoti kažkokią sistemos funkcionalumu, neprisijungus prie sistemos. Arba jeigu aš esu prisijungęs prie sistemos, ar aš galiu pamatyti kito vartotojo duomenis. O gal aš galiu priversti aplikaciją veikti taip, jog jinai parodytų duomenis iš kažkokios duomenų bazės lentelės, o gal aš galiu priversti aplikaciją įsaugoti kažkokį mano kenksmingą kodą, kuris vėliau bus atvaizduojamas ir vykdomas kito vartotojo naršyklėje. Tai čia yra daug tų variantų iš tikrųjų. Mūsų darbo specifika iš tikrųjų neįmanoma papasakoti viską per šitą trumpą prezentaciją, bet tai yra iš principo klausimai ir atsakymai, kuriuos mes bandome tos klausimus surasti atsakymus. Bet iš principo, jeigu jūs kaip čia domitės kibernetiniu saugumu, galvojate galbūt ateiti į tą sritį, variantų yra daug. Tai jūs dabar plius minus truputėlį žinote, ką mes darome, mano komanda ką daro, bet jeigu šnekame apskritai apie kibernetinį saugumą mūsų organizacijoje, tai mes turime daug kolegų įvairių sričių. Tai pradėkime nuo kokių nors saugumo architektai, kurie sugeba identifikuoti ar numatyti potencialias saugumo spragas, dar kol sistema yra kuriama. Tai reiškia, kol jinai yra dar tik dokumento lygmenyje. Turime kolegas, kurie stebi, kas vyksta tinkle, jie stebi, kas vyksta sistemose, jie ieško anomalijų sistemų žurnaluose, tam, kad būtų identifikuotos, tarkim, vykstančios atakos arba įvykusios atakos kažkokios tenais. Turime inžinierius, kurie dirba su saugumo įrankiais. Turime kolegas, kurie edukuoja kitus kolegas apie saugumą, nes čia yra labai svarbus momentas, tikriausiai reikia suprasti, kad mes galime turėti pačias saugiausias sistemas, bet žmogus visada yra silpniausia grandis gynybos grandinėje. Tai reiškia, kad kartais visgi nutinka, kad atsiuntų žmogui tenais kažkokį failą, jis jį atsidaro, arba ten nuorodą kokį kenksmingą, jis paspaudžia ant jos. Tai dėl to tas edukacija yra beprotiškai svarbi ir reikalinga. Ir tikrai aš tikiu, kad tų dar profesijų sąrašas ateityje plėsis, bus daugės. Čia prieš tai uždavėte klausimą apie tai, ar IT specialistų gali būti per daug. Ar nebus taip, kad kažkurio metu tiesiog bus tiek daug, kad nereikės. Tai aš manau, kad ne. Aš manau tiesiog, kad svarbus yra gebėjimas persiorientuoti ir prisitaikyti prie naujų poreikių, naujos aplinkos. Kas liečia kibernetinį saugumą, tai tas poreikis labai didėja. Tai tarkime, palyginus su tuo, kuomet aš prisijungiau prie Svetbanko, tai buvo prieš 7 metus, mūsų kolegų skaičius, kurie apskritai dirba su kibernetiniu saugumu, išaugo, jeigu neklystu, gal 3 kartus.
atsiranda nauji ES reikalavimai, vietiniai visokie įstatymai, kurie reikalauja įmonės imtis veiksmų, jog būtų užtikrintas kibernetinis saugumas. Tai tikiu tikrai, kad šitas kaip čia poreikis, jisai didės ir didės. O šiaip tikrai kaip čia skatinu rinkti šitą profesiją, eiti apskritai į IT. Bet vienas tikriausiai paprastas dalykas, kad, kaip minėjau prieš tai, žygėda tikrai nebus lengva, bet aš labai tikiu to pasakymu, kad kartais kaip čia sunkus sprendimai užtikrina lengvą gyvenimą. Tai laikas apsispręsti. Ačiū. Mindaugai, aš tik tai vieną sakinį. Aš labai skeptiškai reaguoju, kad žmogus yra silpniausia grandis. Nors statistiškai galbūt taip, bet mes turim būti dėkingi tiem žmonėm, kad į daugybę organizacijų vis tik nepavyksta įsilaužti. Tai kai mes sakom, kad žmogus silpniausia, tai jis yra ir ta stipriausia grandis, ar ne? Ir tikriausiai reikia iš tos edukacinės pusės tiesiog tą grandį stiprinti. Tai va, tai tiek gal iš. Ačiū labai. Tai apie tuos įsilaužimus iš karto ir norisi paklausti, kiek per dieną patirėte įvairiausių atakų Svedbankas? Jeigu galit pasakyti skaičių, jeigu tai nėra, kokia nors paslaptis. Mindaugai, tu bandysi ar man pasakyti? Žinokit, aš konkrečiai bent jau nesakysiu, nes bankas yra labai didelis ir mes tų atakų patiriam įvairiausių. Ir tos atakos tai nereiškia, kad jos yra sėkmingas. Mes greičiausiai patiriam bandymus, ar ne? Tai čia yra pagrindinis skirtumas ir bandymus mes skaičiuojam milijonais. Ir pradedant nuo tų DDoS atakų, nuo tiesiog tinklo skanavimo, nuo pabandymo įsilaužti, nuo phishingų ir taip toliau ir panašiai. Tai jų yra milijonais. Milijonas, jo. Aš galvoju, kad tikrai yra jų nemažai, bet milijonai skaičiuojam per dieną, tai tikrai yra daug. Ir tai va, dar kalbant apie atakas, minėjai, kad reikia identifikuoti, suprasti ir padėti. Kaip vyksta tas identifikavimo procesas? Ar jis yra pilnai automatizuotas ir, sakykime, dirbtinis intelektas skenuoja dar ir tiesiog užsidega mygtukas, raudonas yra pavojus ir tada žmogus turi įsitraukti? Ar tai yra darbuotojas nuolatos sėdintis prie monitorių irgi bandantis kažką padaryti ir stebėti? Tai vat, jeigu truputį plačiau galėtum mums atskleisti šitą procesą. Jo, tai iš principo čia nėra jokia paslaptis. Tai, kas įmanoma automatizuoti, tas yra automatizuota. Tai reiškia, kad apskritai yra labai daugybė sistemų, kurios turi pažeidžiamumus, kurie yra viešai žinomi ir prieinami. Tai reiškia, dėl to būtent turime tuos saugumo skenerius, kurie nuolatos skenuoja visas tinklą ir ieško tų pažeidžiamumų. Tai pažeidžiamumas gali būti traktuojamas netgi tai, kad, tarkime, jeigu sistema neturi atnaujinimo, naujausių saugumo atnaujinimo, tai yra traktuojama jau kaip pažeidžiamumas iš tos pusės. Kas liečia mūsų komandos darbą, tai iš tikrųjų mes atliekame tuos vadinamus manual testus. Tai reiškia, ten tai, ko negalime automatizuoti, tai padarome mes. Tai vyksta toks bendradarbiavimas tarp technologijų ir žmogaus. Yeah. Nes tikrai neįmanoma visko ir automatizuoti, kaip čia, jeigu mes turime dabar, tarkim, iš tikrųjų, ką reikia suprasti, kad visi produktai, jie keliauja tiesiog į internetą. Tai kadaise, ko mums reikėdavo, kad žmogus mus aptarnautų, atliktų kažkokias operacijas, visą tai dabar galima padaryti internetu ir kuo toliau, tai tuo daugiau bus tos skaitmenizacija vyks. Tai reiškia, yra kuriami produktai ir tie produktai, jie yra kaip čia pritaikyti konkrečiai organizacijai ir ne visada kaip čia pavyksta tai automatizuoti. Tai tuomet būtent dėl to tas toksai rankinis testavimas, jis visada bus poreikis jam. Ačiū labai. Ir dar vienas toks klausimas, jeigu mes kalbam apie tą kibernetinį saugumą, tai akivaizdu, kad reikalingos yra informacinių technologijų žinias ir panašiai, bet aš tikiu, tom neapsiriboja ir norisi paklausyti, ar reikia žinoti teisinę bazę, kuomet dirba su kibernetiniu saugumu, žinoti tam tikras ribas, nes tokiu atveju mes jau kalbam apie tarpdiscipliniškumą, kad neužtenka vienos srities, bet tu turi išmanyti kelias tam, kad galėtum gerai atlikti savo darbą. Tai vat klausimas, ar reikia mokėti žinoti teisę, iš esmės, dirbant šį darbą? Čia gal aš pabandysiu atsakyti. Tai
Tai šitas klausimas yra neišvengiamas ir tikriausiai bankai šiaip yra vieni smarkiausiai reguliuojamų įstaigų, ar ne? Ir būtent tas skyrius, kuriame dirba Mindaugas, tai jisai yra sureguliuotas iki smulkmenų. Tai yra mes turim žinoti, kas yra galima, ko negalima, kur reikia raportuoti, eskaluoti, kas ką gali žinoti, ko negali, nes tai yra ypatingai jautru ir konfidencialu. Jeigu pakilti truputį aukščiau, virš to, ką Mindaugas daro, tai mes turim visą atskirą skyrių žmonių, kurie rūpinasi teisinę reguliaciją. Tai yra ne tik Europos aktai, tai yra Lietuvos kibernetinio saugumo įstatymas, tai yra naujos ateinančios direktyvos, ar ne, kaip TIS2. Ir teisinę bazę išmanyti yra privaloma. Čia gal labai trumpai. Puiku. Aš dar prieš vieną klausimą Mindaugui galbūt buvo minėjęs, kad tikrai nemaža patirtis sukaupta, be ne 17 metų šitoje sferoje. Norėčiau paklausti, praktiškai viena turbūt karta galėjo programuotojai užaugti per tą laikotarpį. Ar yra buvę jūsų darbe tokių wow momentų, kad patyrėte tam tikrą ataką ir supratote, kad čia yra, sakykime, naujosios, jaunosios kartos hakeriai, kurie galbūt visiškai kitaip žiūri į šitą visą procesą ir naudoja tokius įrankius, kad, kurie buvo nematyti, neregėti, bet labai didelę pagarbą sukeliantis. Čia turbūt tai įdomioji galbūt istorija. Jo, bet iš tikrųjų šitoje vietoje, ką aš galėčiau pasakyti, kad čia yra ta viena sričių, kur negali būti taip, jog tu kažką išmokai, tai kažkokį įvaldėjai įgūdį ir viskas. Ir su tuo tu gyveni, dirbi ir naudoji. Kas galbūt yra tinka kitoms profesijoms. Šitoj profesijoje tai visiškai netinka. Tai reiškia, kad kasdieną turi skaityti internete, būtent kokia atsirado kažkas tenais, nežinau, panaudoja, kaip sakote, tenais galbūt naują metodą, tenais įsilaužimui, tenais galbūt kažkas surado naują pažeidžiamumą kažkokioj sistemai ir tuomet tu turi eiti tikrinti pas save organizacijai, ar tu nenaudoji tos sistemos. Tai reiškia, kiekvieną dieną tu turi sekti tai, kas vyksta viešoje, visas naujienas kibernetinio saugumo viešoje erdvėje tenais ir turi žinoti, kas vyksta. Tai iš principo tokio dalyko, kad tenais kažkas čia tokio wow naujo, tai nežinau, bent jau aš asmeniškai galbūt jau kaip čia manęs nebenustebina niekas. Taip, karts nuo karto tikrai kaip čia atsiranda tų pažeidžiamumų, kurie, tarkime, yra tenais plačiai naudojamose sistemose. Ir tai reiškia, kad tai paveikia labai labai daugybę organizacijų. Tai tokiu atveju, tai tas atgarsis apie tą pažeidžiamumą naują atrastą, tenais jisai tikrai kaip čia nuvilnija per visą pasaulį, tenais per savo srities profesionalų tenais, bet kad kažko labai nustebintų mane, tai tikriausiai nežinau jau. Ačiū. Dabar, žinot, gerokai ramiau, kaip vienam iš Svetbanko klientų, ramiau miegosi. Jo, bet čia tai dar tikriausiai vienas yra aspektas, kurį galėčiau galbūt paminėti tenais ir labai gražiai, kaip čia, aš viliuosi, kad aš tikrai kaip čia paskatinu galbūt žmonės tą domėtis kibernetiniu saugumu, nes man tai yra labai aktualu iš tikrųjų, nes kuo daugiau žmonių domėsis kibernetiniu saugumu, tai reiškia, tuo mažiau mes turėsim nukentėjusių tenais nuo sukčių, tuo daugiau galbūt aš turėsiu kolegų tenais ateityje ir man bus lengviau dirbti, nes, iš tikrųjų, tų kolegų trūksta tenais. Bet vienas toks yra niuansas iš tikrųjų, kad jeigu, tarkime, mes, nežinau, dirbi programuotojai pavyzdys, ne? Tai dienos pabaigoje tu dažnai kaip čia sukuri kažkokį tenais naują funkcionalumą, kad kažką sukuri tokį, tą apčiuopiamą, tokį naudą, matai. Mūsų srityje, mano komandos srityje iš tikrųjų, kas yra, tai tu dirbi tam, kad iš tikrųjų nieko nenutiktų. Tai tavo rezultatas, kaip čia dienos pabaiga yra tai, kad jeigu nieko nenutiko, tai reiškia gerai dirbai. Taip. Ir dar vienas dalykas, iš tikrųjų, pabaigai, Žygeda pačioj pradžioj minėjo, kad trūksta merginų, kad ir reikia jas paskatinti ir motyvuoti, nes beros buvo paminėtas skaičius 25%. Ir kalbant apie Šiaulių techninės kūrybos centrą, pas mus iš tikrųjų yra vienas iš šūkių, kad kiekviena mergina gali. Tai galbūt šį pranešimą mes galėtume užbaigti pamotyvuodami merginas, kad galėtų, kad nebijotų studijuoti ir rinktųsi tą sritį ir galbūt irgi pabaigai kažką galėtume pasakyti, kažkokį patarimą duoti, kodėl verta rinktis tą kryptį merginoms.
Aha, kalbu ir man atrodo negirdit, ar ne? Užsimutinus. Gerai, dabar jau girdime. Jo, tai aš labai galvoju, kad turbūt daugeliu merginų yra nedrąsu, nes taip nutinka, kad esi kartais viena, galbūt dviese auditorijoje, ar ne? Ir, dažnai būna, kad ten sulaukia ir priekaištų, ir pasakymų įvairiausių ir taip toliau. Tai mano patarimas, kiekviena svajonė verta pabandymo. Jeigu sugalvojat, kad noriu, pabandykit. Leiskit savo pabūti su ta svajonė, pasibandyti tą rūbą. Vienos geriausių hakerių tiek socialinėje inžinerijoje, tiek paprastai yra moteris. Apie tai daug nekalbama, bet jos yra geros, kietos ir populiarios. Čia kalbant iš tos hakerio pusės, ar ne? Edukacija. Apie edukaciją dažniausiai ir daugiausiai kalba vėlgi moteris. Vyrai kalba apie techninius dalykus, apie įsilaužimus, apie nukentėjusius, apie incidentus išspręstus, taip toliau, apie edukaciją kalba moteris. Tai vėlgi yra sfera, kurio jūsų labai reikia. Toliau, dėrybos. Vėl pasakyčiau, kad ne viena moteris yra pakankamai arba nepakankamai, bet ne tik gera, bet ir geresnė dėrybininkė, ar ne, kadangi jinai yra daugeliu atveju mama, turi tų kitokių instinktų, jinai moka susitarti tiek su IT žmonėm, tiek su valdyba, tiek su išorės reguliatoriais, tai nebijokit. Jeigu truputį baisu, labai skatinu susirasti mentorių. Mentorių šiandien rasti, manau, yra ne tai, kad labai lengva, bet tikrai įmanoma. Tokias programas skatina tiek didelės organizacijos, tiek universitetai, tiek naujai susikūrusios, pavyzdžiui, Women for Cyber, ar ne, organizacija. Tai susiraskit mentorių, tada būna drąsiau, būna lengviau ir iš tikrųjų aš manau, kad vėliau daug lengviau džiaugtis pasiektais rezultatais ir tiesiog mėgautis to kibernetiniu saugumu, nes jisai, patikėkit manim, neatsibosta. Tai čia puiku. Tai iš tikrųjų taip labai gražiai užbaigėm šį pranešimą, tai noriu padėkoti Jums, kad prisijungėte šiandien prie mūsų ir dalinate savo patirtimi ir taip šauniai įkvėpėt bandyti ir nebijoti. Tai ačiū Jums labai ir linkime gražios dienos. Ačiū Jums visą. Na, o dabar vyšnė ant torto. Vyšnė ant torto, paskutinė stotelė. Pradėjome nuo Šiaulių ir grįžtame atgal į Šiaulius. Taip, paskutinis šios konferencijos pristatymas šiandien. Ir mums jį dovanoja Gintautas Jazdauskas. Šios tvirtovės, kurioje filmuojamės, vienas iš darbuotojų, projektų vadovas, kūrybinių dirbtuvių, autorius, mokytojas, jaunųjų kūrėjų draugas, bendražygis, bendrakeleivis ir žmogus, kuris iškėlė e-sporto koncepciją į akademinį lygmenį. Jeigu šitas aprašas manęs neklaidina, tai Gintautas yra parašęs ir magistro darbą, būtent apie e-sportą. Kadangi aš jau profesionalių sportininkų nepretenduoju būti tuo tradiciniu būdu, tai gal Gintautas mane nukreips į e-sportą, nes ten dar vilties lyg ir turėčiau. Tai Gintautai, prašom pristatyk, ar tas e-sportas yra sportas. Sveiki visi, kaip jau mane pristatė, mano vardas Gintautas. Taip, sakykim, taip iškėliau į akademinę šviesą šiek tiek elektroninį sportą, bent jau Lietuvoje. Apie tai galbūt nedaug kas rašo, užsienyje tai pakankamai plati tema ir jau nagrinėjama pakankamai senai. Iš įvairių aspektų, iš tiesiog sporto edukologijos, iš kultūrinės perspektyvos, iš finansų ir panašiai. Tai tiesiog bandysiu šiandien šiek tiek papasakoti jums apie tai, kas yra elektroninis sportas. Aišku, jaunimas turbūt tai pakankamai gerai žino ir galbūt supranta, tie, kas gamina, tikrai manau, kad susipažinę su elektroninio sporto niuansais yra, kai kuriems galbūt bus nauja ir visai įdomu paklausyti apie tokią sakykime, savotiškai nišinę sferą, savotiškai jau ir kaip ir nebe. Šitą svirti savo ekranu. Ok. Good. Tai padėkim. Turiu daug ką papasakoti, tai negaiškim laiko. Tai iš esmės elektroninis sportas. Klausimas yra pagrindinis, ar tai yra tikras sportas ar ne. Čia galbūt paskatino šitą temą šiek tiek truputį ir olimpinės žaidynės, kai buvo kalbama apie breakdance'ą, ar tai yra tikras sportas ar ne, ir kas realiai galėtų ir turi teisę tą nuspręsti ir sakyti mums, ar vienas dalykas yra sportas, ar kitas yra ne. Tai iš esmės galbūt pirmiau pakalbėkime apie tai, kas yra elektroninis sportas apskritai. Dažnai žmonėm, kai sakom elektroninis sportas, tai jie maždaug įsivaizduoja šitai. Tai realiai yra
sakykime, simulacijos tikrų sportų, kur mes galim, nežinau, PlayStation ar savo kompiuterį kažkokį tai žaisti sporto dalykus ir tai, sakykime, daug kas supranta kaip elektroninę sporto versiją. Tačiau elektroninis sportas yra ir net ne tai, net ir ne lenktynės ar ne, nes vėlgi tai yra savotiškai atkartojimas tikro sporto elektroninėje erdvėje. Tačiau elektroninis sportas maždaug atrodo šitaip. Kažkada, kai rašiau dar savo magistro darbą, teko kalbėtis labai daug su įvairių gamerių, elektroninio sporto sportininkų, profesionalių ir mėgėjų. Tai jie apibūdina elektroninį sportą, kuris, tarkim, dabar, ar ne, jūs matot, elektroninio sporto mačą Dota 2 žaidimo, tai iš esmės tai yra šachmatai pakelti kubų ir dar apriboti labai laiko ir dar žaidži prieš 5 žaidėjus vienu metu. Tai yra pakankamai sudėtingas dalykas, reikalaujantis daug žinių, įgūdžių, motorikos, reakcijos laiko ir panašiai. Dar, tarkim, vienas pavyzdys, ar ne, vienas tai turbūt seniausių ir labiausiai pažįstamų elektroninio sporto žaidimų, tai yra Counter-Strike, kuris mumis jau yra, nežinau, gal kokius 20 ar 30 metų scenoje, ar ne. Tai vėlgi, ar ne, labai daug reakcijos, strategijos ir komandinio darbo reikalaujantis žaidimas. Ir aišku, vienas populiariausių žaidimų šiais laikais, tai yra League of Legends, irgi taip pat galbūt jaunesnei bendruomeniai labai pažįstamas, kaip vėlgi vienas populiariausių elektroninio sporto žaidimų. Šiaip įdomu pastebėti tuo pačiu yra tai, kad, pavyzdžiui, kalbantis su žaidėjais ir šiaip darant įvairius tyrimus ir skaitant literatūrą apie elektroninį sportą, kaip tikram sporte, iš tikrųjų, kalbant apie, pavyzdžiui, reakcijos laiką ar, tarkim, motoriką, kuri yra susijusi su žaidimu, tai kaip ir tikram sporte, elektroniniam sporte lygiai taip pat yra amžiaus riba, kurios tu gali žaisti, ta prasme, žaisti konkurencingai, profesionaliai. Tai realiai ta riba yra 25-26 metai, plius minus tada pradeda mažėti reakcijos laikas ir tavo rezultatai jau prastėja. Ir kaip fenomenas, aišku, be abejo, elektroninis sportas yra didelis dalykas, tai nėra savo kambariuose užsidarę gameriai, kurie tamsoje šviesoje, ar ne, apšviesti RGB LED žaidžia kažkokius žaidimus, tai yra didelė scena, tai yra kultas, tai yra kultūra, tarptautinė kultūra ir tie renginiai, kurie yra daromi elektroninio sporto, tai yra realiai, sakyčiau, prilygstantis visapusiškai tikro sporto renginiams ir ten yra ir dideli pinigai, ir daug žiūrovų ir labai, kaip čia pasakyti, labai didelė rizika laimėti arba pralaimėti. Pradžiai pakalbėkime apie elektroninio sporto istoriją. Iš tikrųjų, elektroninis sportas nėra naujas reiškinys, neatėjo jisai su Dota, ar su League of Legends, ar su Fortnite, ar su Overwatch. Tai yra pakankamai senas dalykas, dar kalbant apie Tetri, ar tarkim Donkey Kongą. Ir realiai pats pirmasis, kiek elektroninio sporto istorija atsimena, pats pirmasis turnyras iš esmės buvo organizuotas Stanfordo universitete. Tai buvo Space War žaidimo turnyras ir vienas iš pirmųjų apskritai kompiuterinių žaidimų. Tai patys atrodo maždaug taip. Tai labai primityvus žaidimas, kur vienas erdvėlaivis turi sunaikinti kitą erdvėlaivį ir centre mato tokia kaip ir juodąją skylę, į kurią negalima įskristi, nes jeigu įskristi, tu pralaimėsi. Ir realiai tai buvo pats pirmas turnyras, toks elektroninio sporto pradžia. Vėliau šiek tiek jau atsirado ir kitų turnyrų, tai vėlgi pats pirmasis turnyras, kuris buvo transliuojamas televizijoje, BBC, Atari organizavo Space Invaders turnyrą, prizinis fondas buvo $50,000, tais laikais tai buvo dideli pinigai ir vėlgi ta rizika buvo labai didelė ir iš tikrųjų man pačiam buvo labai keista, kad jau 80 metais realiai mes turėjom pirmąją transliaciją televizijoje elektroninio sporto renginio, kas turbūt ir tuo metu ir netgi dabar atrodo labai absurdiška iš dalies. Po to, aišku, pasibaigus konsolių ir arkeidų laikmečiui atėjo PC žaidimų era, tai turbūt toks ryškiausias atsiradimas ar neryškiausias įvykis šitoje scenoje, tai buvo, aišku, be abejo Doom žaidimo išleidimas ir tai buvo pirmoji, keistų,
pirmojo asmens šaudyklė. Ir taip pat be abejo buvo labai daug tiek ir vietinių, tiek ir regioninių mastų organizuojama turnyrų. Aišku, tais laikais dar organizuoti turnyrą tarptautiniu mastu buvo tiesiog, neįsivaizduojama, nes vėlgi internetas nebuvo toks galingas ir galų gale sukviesti žaidėjus visus į vieną vietą būtų labai sudėtinga. Bet vėlgi, tokie eventai, jie vyko, ypatingai Amerikoje, ir būtent Dūmas tą leido padaryti. Sekantis toks irgi momentas, kada išėjo Quake'as 96 metais, ID Software, tai tie patys Doom kūrėjai, surengė pirmąjį tokį jau rimtesnį, didelio masto pirmojo asmens šaudyklės turnyrą, Red Annihilation, skirtą Quake žaidimui. Ir prizas, taip, simboliškai, fainiai, sakyčiau, buvo Ferrari automobilis. Tai vėlgi, ir jau tais metais, 96 metais, matėm, kad, ir susidomėjimas galų gale buvo žmonių, nes vėlgi pačių gamerių buvo nemažai ir tos kultūros entuziastų buvo nemažai, tai priziniai fondai buvo tokie, jau pačioj pradžioje buvo nemaži, sakykime. Tai nebuvo ten tiesiog, čipsų dėžė ar dar kažkas. Tai va, tai po to, kai jau mes judėjom labiau link 2000 metų, dar labiau ar ne, link 2000-uosius, atsirado du tokie gigantai strategijos žaidimų. Tai buvo Warcraft ir Starcraft, abu Blizzard kompanijos žaidimai, iki šiol labai populiarūs ir turbūt niekada neišeis iš mados, mano suvokimu. Tai vėlgi, jie, ypatingai galbūt Starcraft žaidimas, jisai realiai buvo savotiškai, prisidėjo labai ženkliai prie elektroninio sporto kulto augimo. Čia jūs matote šiek tiek modernesnė versija šito žaidimo, tai yra čia antroji dalis. Bet vėlgi tai yra strateginis žaidimas, kuris reikalauja nežmoniško kiekio žinių, strategijos išmanimo ir reakcijos laiko ir makro-mikro managemento dalykų. Jis, sakyčiau, yra vienas turbūt sėtingiausias strateginių žaidimų, aišku, nekalbant apie tą Civilization, bet iš esmės tai šitas žaidimas taip pat dėjo labai stiprius pamatus elektroninio sporto raidai. Iki šiol jis Korejoje yra vienas populiariausių kompiuterinių žaidimų, elektroninio sporto žaidimų ir realiai tai buvo Pietų Korejoje tai buvo fenomenas. Iš esmės tai buvo kultas, iki šiol jis yra vis dar ten. Yra toksai, netgi sakyčiau, įdomus faktas, kad dabar nesimenu kelintų metų tik tais pasaulio futbolo čempionate Korėjos futbolo komanda padrasinti atvažiavo nacionalinė Starcrafto komanda. Ta prasme, įkvėpti juos mačui. Tai įsivaizduokim, kiek kultūriškai tai yra didelis dalykas ir tikrai populiarus ir ten Starcrafto žaidėjai yra super žvaigždės iš esmės. Tai va, apie 2010-uosius atėjo MOBA žaidimų banga. Tai tokie žaidimai kaip League of Legends ir Dota 2 taip pat prisidėjo prie tokio, sakyčiau, jau internetinio labiau ir tarptautinio elektroninio sporto žaidimų augimo. Vėlgi prasidėjo toks amžius labai didelių prizinių fondų. Tai vėlgi Dota 2 kūrėjai organizavo The International turnyrą, kurio prizinis fondas buvo 1,6 milijono dolerių. Tai tais laikais tai buvo elektroniniam sportui, tai buvo labai didelis prizinis fondas. Vėlgi turbūt tai atsitiko todėl, kad buvo labai didelis žiūrimumas ir žmonės labai įsitraukė į tai, ypatingai su tam tikrom streaminimo platformom, tokiom kaip Twitch'as, su jos atsiradimu, YouTube transliacijom. Tai kuo daugiau žmonių žiūrėjo, tuo daugiau žmonių žaidė ir to didėjo, aišku, be abejo, ir priziniai fondai. Tai su Dota 2, sakyčiau, atėjo toks populiarumas šito žaidimo. Jūs čia matot žaidėją Dendy, ukrainietį, kuris buvo Natas Vince komandos atstovas. Jie laimėjo The International ir tuo metu jie buvo rockstarsai gamerių pasaulio iš esmės. Nes laimėti tokį didelį prizinį fondą tai buvo tiesiog labai big dalykas. Ir iki šiol dar jie vis yra aktyvūs žaidėjai, kai kurie iš jų patapo treneriai, bet tuo metu tai buvo big. Ir kalbant apie elektroninį sportą šiandien, aišku, be abejo, jisai yra jau išaugęs į labai didelę rinką, jau šiek tiek ir pralenkęs kai kuriuos tikros sporto atstovus.
netgi, sakyčiau, keliais kartais pralenkęs. Ir aišku, be abejo, kaip ir sakau, kuo daugiau mes turim žiūrovų, tuo daugiau mes turim pinigų, tuo didesnė yra investicija į šitą lygą. Tai šiais laikais iš tikrųjų labai daug žaidimų gali save laikyti elektroninio sporto žaidimais, nes vėlgi yra daug įvairių lygų, vietinės lygos, regioninės lygos, nacionalinės lygos, tarptautinės lygos. Ir realiai, tarkim, tokie galbūt ir kai kam pažįstami žaidimai kaip Call of Duty yra visiškai profesionalus sportas ir elektroninis sportas ir galima tikėtis laimėti pakankamai didelius pinigus šitame sporte. Aišku, vienas iš populiariausių dabartinių žaidimų ir turbūt vieną didžiausių prizinių fondų turintis, tai Overwatch žaidimas, taip pat labai milžiniški dideli turnyrai yra organizuojami ir pakankamai daug žaidėjų žaidžia. Vėlgi, čia priklauso viskas nuo to, kiek yra pats žaidimas populiarus. Čia, aišku, galima ginčytis apie tai, kas yra tikras elektroninis sportas ir netikras elektroninis sportas, nes, tarkim, galbūt kažkam atrodo, kad, tarkim, koks nors Fortnite'as nėra tikras žaidimas, kuris yra tikrai competitive. Įdomus faktas tas, kad, pavyzdžiui, Street Fighter o Mortal Kombat žaidėjai nelaiko savęs elektroninio sporto atstovais. Čia toks įdomus kultūrinis šiaip momentas yra, kad vėlgi diskusijų klausimas ar jie yra sportininkai ar ne. Bet iš esmės tūkstančiai dabar yra žaidimų, kurie realiai įeina į elektroninio sporto sceną. Tai va, tai ir taip trumpai apie patį elektroninį sportą, o dabar pakalbėkime apie tai, ar mes galime laikyti elektroninį sportą sporto. Ir čia iš tikrųjų labai daug pjūvių yra. Kaip jau ir sakiau anksčiau, netgi tarp pačių sportų mes galim kartais pasiginčyti, ar vienas sportas yra sportas, ar šachmatai yra sportas, ar Formulė 1 yra sportas, ar breakdances yra sportas ir taip toliau ir panašiai. Ar curlingas galų gale yra sportas. Tai čia tų diskusijų yra daug, jeigu, tarkim, tu esi olimpinėse žaidynėse, galbūt tu jau esi sportas. Bet vėlgi yra labai daug sporto šakų, kurios nėra olimpinėse žaidynėse, bet, tarkim, turi savo pasaulio čempionatus ir panašiai. Tai pradžiai tada galbūt reikėtų išsiaiškinti apskritai, kas yra sportas. Aišku, mes matom krepšinio varžybas ir tikrai galvojam, kad tai yra sportas. Futbolas turbūt lygiai taip pat, tenisas taip pat, boksas galbūt taip pat irgi yra sportas ar ne, ir tarsi čia klausimų kaip ir nekyla. Bet jeigu mes analizuojam, kas yra sportas kultūrinė prasme, tai galim pasakyti, kad visų pirma, tai sportas turi būti žiūrimas. Ta tokia didžiaja prasme, ar ne, jisai privalo būti žiūrimas, transliuojamas, žmonės eina į jo varžybas ir jį stebi. Aišku, jis turi pramoginę funkciją, ar ne, nes mes sportą žiūrim, nes mums tai yra pramoga. Tai ne darbas žiūrėti sportą, ar ne? Kai kuria prasme galbūt darbas gali būti, bet šiaip tai pramogos ir žiūrovai, ar ne, turi būti sporte. Kažkokia tai fizinė veikla. Vėlgi fizinę veiklą mes galim traktuoti labai įvairiai. Vieni sportai yra labai fiziškai intensyvūs, kiti sportai galbūt ne tiek. Ir čia taip pat galima ginčytis. Tada galbūt tai, kas yra tikras sportas, ar tarkim, weightliftingas yra sportas, ar ne. Be abejo, turi būti konkurencija. Tai čia turbūt vienas pagrindinių dalykų sporte, ar ne, tu turi su kažkuo varžytis, nes jeigu tu tiesiog sportuoji sporto salėje, na, tai galbūt tai tiesiog yra mankšta, o kai tu varžaisi su kažkuo, tai savotiškai patampa sportu. Sąžiningumas ir etika. Čia šiaip labai įdomus dalykas yra, kad realiai sportas turi tokį įdomų dalyką, kad jis turi etinius principus. Ir pagrindinis etinis principas sporte, kad visada visam sporte sąlygos yra vienodas visiems. Realiai tu turi lygiai tokias pat sąlygas tapti krepšinio žaidėjų, tave galbūt riboja nebent genetika. Ir iš esmės tu kaip ir sąžiningumo prasme tu turi teisę ir galimybę tapti sportininku. Ir kai varžosi sportininkai tarpusavyje, taip pat yra visiškai lygus. Tai čia toks vienas iš esminių principų. Ir aišku, be abejo, yra institucionalizacija, tai realiai, kad tavo sportas jis turi turėti kažkokią atstovybę, lygą, komitetą ar dar kažką, tai realiai jis turi būti institucija, savotiška prasme. Kultūrinė reikšmė, aišku, be abejo. Tai vėlgi sportas yra kultūra, tai nėra tik tais fizinė veikla, tai realiai tai yra kultas kažkoks tai. Taip pat turi būti kažkokie ritualai ir simboliai, tai realiai mes juos turim. Logotipai, aprangos ar ne ir panašiai. Ir tų simbolių ir ritualų yra labai, labai, labai daug. Fanai ir ne, vėliavos ir panašiai. Ir aišku, turi būti heroizmo momentas. Čia turbūt dar iš antikos laikų atėjęs dalykas yra, kad sportininkai, tie, kurie geba daryti dalykus geriau negu visi kiti,
jie yra savotiški herojai. Dėl to ir, pavyzdžiui, pastebėkit, kad sportininkai visada yra labai mandagus, jie labai etiški, jie labai kažkokie, gerbiami žmonės, jie dažniausiai nebūna pasipūtę, kažkokie pasikėlę ir panašiai. Tai vėlgi yra tam tikra prasme heroizmo momentas. Tai iš tikrųjų įdomu yra tai, kad realiai taip pat kalbant apie žiūrimumą, ar ne, sportą žiūri apie 300 milijonų žmonių kiekvieną dieną. Visas sporto šakas. Čia taip plius minus, nes labai sunku yra paskaičiuoti. Tai pavyzdžiui, jeigu imtume Twitch'ą ir imtume elektroninio sporto peržiūras per dieną, tai per dieną bet kokio elektroninio sporto varžybų žiūri apie 31 milijoną žmonių. Vien tik Twitch platformoje. Tai dar jeigu pridėtume YouTube'ą ar kažkokias kitas streaminimo platformas, tai vėlgi galbūt tas skaičius ir išaugtų dar labiau. Pavyzdžiui, paimkim tenisą. Tenisas uždirba bendra prasme iš visos reklamos, varžybų ir panašiai apie 6 milijardus JAV dolerių per metus. Tai yra savotiškai pakankamai dideli pinigai. Nepalyginsi, aišku, su krepšiniu ar futbolu, bet tai vis tiek yra savotiškai big. UFC uždirba maždaug apie 1,3 milijardo JAV dolerių per metus. Taip pat pakankamai dideli pinigai. Elektroninis sportas per metus sugeneruoja apie 4,3 milijardo JAV dolerių. Tai sakyčiau, ta prasme jisai tikrai gali lygintis ir varžytis su nemažai sporto šakų, būtent kalbant apie pinigus. Čia toks yra dar juokelis, kad kodėl sako, pavyzdžiui, moterų krepšinyje algos sportininkams neprilygsta vyrų. Ir tas atsakymas yra logiškas, kad jūsų krepšinio tiek daug nežiūri žmonių. Jeigu žiūrėti daugiau žmonių, tai galbūt jūsų atlyginimai didesni. Tai čia irgi tokia savotiška paralelė galima surasti, kad realiai ar tas sportininkas, ar elektroninio sporto sportininkas yra sportininkas. Šita prasme, finansinė prasme, sakyčiau, kad jo, taip. Elektroninio sporto lygos. Iš viso pasaulyje yra apie 400 lygų. Jos skirstumas, aišku, yra į major, minor, regional ir local. Tai vėlgi tiek ir vietinės, tiek ir didelės lygos yra pakankamai galingos. Tai yra didelės institucijos, kuriuose dirba labai daug žmonių, kurios stengiasi reguliuoti elektroninį sportą, tam tikras jo šakas, žaidimus ir panašiai. Tai vėlgi, ar tai tam tikros lygos tikrai prilygsta netgi tokioms didelio sporto lygoms kaip NBA ar FIFA. Ta prasme, neprilygsta savo dydžiu, bet rimtumu tikrai prilygsta. Įdomus faktas, kad virš 200 universitetų siūlo stipendijas elektroninio sporto žaidėjams. Jeigu tu esi kietas elektroninio sporto žaidėjas, gali gauti stipendiją įvairiose užsienio universitetuose. Tai kas taip pat, sakyčiau, atkartoja tam tikrą prasme sporto pasaulį, kur, tarkim, tam tikri žaidėjai geri, ypatingai Amerikoje, gali gauti geras stipendijas, jeigu žaidžia gerai amerikišką futbolą ar krepšinį ar dar kažką. Elektroninio sporto prizų fondas taip pat yra pakankamai įspūdingas. Realiai per metus yra išdalijama apie 300 milijardų JAV dolerių prizams. Prizai labai įvairūs. Šiais laikais, tarkim, kokio League of Legends turnyro prizinis fondas yra apie 7 milijonus JAV dolerių. Tai pakankamai daug ir tarkim, komanda, kuri laimi turnyrą, gali gauti plius minus apie 1 milijoną JAV dolerių. Tai, sakyčiau, tai yra pakankamai dideli pinigai. Kalbant apie fizinę veiklą ir apie tai, kaip ruošiamasi varžyboms, tai vėlgi elektroniniai sportininkai nei kiek nenusileidžia tikriems sportininkams. Yra vadinamieji gaming houses, kur tiesiog yra nuperkamas namas arba išnuomojamas namas. Ir žaidėjai ten gyvena, žaidžia po 12-14 valandų per dieną, turi savo trenerius, fizinius trenerius, mitybos specialistus, jie analizuoja strategijas, treniruojasi ir panašiai tam, kad eitų į labai rimtus turnyrus ir ten galėtų skinti pergalės ir laimėti labai didelius prizinius fondus. Tai yra pakankamai rimta investicija, prie to dirba daug žmonių, yra daug komandų, įvairiausių kaučų ir panašiai, tai vėlgi galbūt ne tokia prasme kaip sporte, bet tai vis dėlto yra pakankamai rimtas dalykas ir žmonės ruošiasi tokiam dalykam labai rimtai. Įdomus faktas, pavyzdžiui, kad, tarkim, StarCraft'o vidutinis žaidėjas profesionalus, jis žaisdamas mačą, iš esmės prie savo kompiuterio padaro tarp 180 ir 200 veiksmų per minutę. Tai per minutę jis padaro apie 200 skirtingų veiksmų. Tai pagalvokit, kad minutė yra 60 sekundžių ir jums reikia padaryti 200 dalykų. Tai yra pakankamai daug. Tai nežinau, ar atsakiau klausimą, ar elektroninis sportas yra sportas.
mano suvokimu, tai tikrai mes galime jį laikyti sportu. Ar iki olimpinių žaidynių dar toli? Taip, toli. Bet ta tokia tarptautinė scena ir panašiai, tai vėlgi tai yra pakankamai veik. Tai va, aš lygiu. Ačiū. Gal klausiu. Ačiū, Gintautai. Yra keletas klausimų ir iš žiūrovų, ir mes patys visai smalsumo vedimi turime keletą klausimėlių, kuriuos norėtumėm užduoti. Tai pirmasis yra kylantis iš mūsų žiūrovų. Koks yra tavo visų laikų mėgstamiausias žaidimas asmeniškai? O mūsų klausimas yra, kaip toli yra pažengusi Lietuvos industrija e-sporto. Tai kalba eina, ar tai iš vis yra ar į tai įmanoma žiūrėti kaip pragyvenimo šaltinį, ar yra profesionalių e-sportininkų, ar yra galimybių treniruotis ir kur tos galimybės galėtų, kas suteikia tas galimybės, ar yra pas mus gal gaming houses, apie kuriuos ir kalbėjai. Kaip tai atrodo Lietuvoje, kiek mes esam pažengę ir kiek mes dar esam nutolę nuo tų vedančiųjų, sakykime, valstybių? Na, tai atsakant į pirmą klausimą, vėlgi, aš galbūt kaip ir krepšinio nežaidžiu, bet labiau jį žiūriu, futbolą lygiai taip pat, tai vėlgi su elektroniniu sportu yra taip pat, aš gal labiau žiūriu negu žaidžiu, bet jeigu ką žiūrėti, man karts nuo karto patinka ir kur stebiu turnyrus, tai yra StarCraftas, aišku, be abejo, ir Dota 2. Tai tokie galbūt senesni žaidimai, bet tai tiesiog yra grynai sportinis interesas. Ir tiesiog įdomu stebėti pačią sceną, kas ten vyksta gero. O kalbant apie Lietuvos sceną, tai yra Lietuvoje nemažai žaidėjų, mėgėjų, aišku, be abejo daug, tokių pažengusių taip pat, bet taip pat Lietuva turi ir atstovų, kurie yra pakankamai kieti tarptautinėje rinkoje ir jie yra dalis komandų, kurios varžosi pačiuose didžiausiuose turnyruose ir laimi pakankamai gerus prizinius fondus. Ir iš tikrųjų iš esmės iš to gyvena. Aišku, čia vėlgi reikėtų pabrėžti tą, kad čia žinot, kaip tapti profesionaliu futbolo žaidėju. tą padaryti yra labai sunku ir realiai tu turi dirbti labai daug, konkurencija yra nežmoniška, žvėriška. Ir jeigu, tarkim, tu gali tapti futbolininku Lietuvoje ir iš to gyventi ir pragyventi, tiesiog žaisdamas futbolą Lietuvoje, dėja čia šitoje scenoje tu to nepadarysi, tu vis tiek turėsi eiti į tarptautinę rinką, o tarptautinėje rinkoje konkurencija yra žvėriška. Ar gaming houses yra, nežinau, bet Lietuvoje vyksta turnyrai, tikrai vyksta tiek ir Kaune, tiek ir Vilniuje, vyksta turnyrai įvairių žaidimų ir tokio vietinio lygmens. Aišku, jie, kad ir kaip įdomu būtų, jie remiami didžiausių kompanijų, tokių kaip Riot, taip pat steigia savo prizinius fondus, miniatiūrinius, aišku, prizinius fondus Lietuvoje, bet steigia, tai karts nuo karto vyksta turnyrai. Taip. Ačiū, Gintautai. Jo, dar vienas klausimėlis, tai tikrai tikiu tie, kas šiandien mūsų žiūri, jie žaidžia. Jie galbūt pamatė tavo prezentaciją, galvoja, galbūt norėčiau išbandyti save šioje srityje jau profesionaliai. Tai kaip patarimas, kokie būtų pirmieji žingsniai, kokia turėtų būti strategija, jeigu, kad aš norėčiau tiesiog nuo žaidimo prie kompiuterio namuose pereiti į aukštesnį lygį? Tie, kas gamina, žinokit, jie patys puikiai žino, kaip tą padaryti. Čia tikrųjų nėra labai didelio mokslo. Tiesiog turi žiauriai kietai varyti ir realiai turi tiesiog, kad ir ką bežaistum, turi būti tarptautinių rankų kažkur viršuje, kol tave pastebės ir pakeisi komandą. Arba gali burti savo komandą ir tiesiog tada varžytis komandiniuose žaidimuose. Bet iš esmės, tie, kas gamina, jie žino, kad realiai tiesiog turi varyti žiauriai kietai, būti topuose ir iš topų kažkaip bandyti eiti į tą competitive gaming. Ar tai komandiniam, ar tai yra single, bet single nepabūsi, žodžiu. Bet esmė tame, kad vis tiek jau. Yra, čia paprasčiau viskas. Yra pasaulinis rankingas, Europos rankingas ir ten tiesiog tu gali žaisti ir ten patekti. Tiesiog turi tą daryti labai labai kietai. Bet vėlgi, kaip ir minėjau pačioj pradžioj, kaip ir tikram sporte, taip ir čia yra amžiaus tam tikra prasme limitas ir labai nedaug yra gamerių, kurie žaidžia profesionaliai ir jiems yra virš 30. Tokių yra labai nedaug. Nes tiesiog fiziškai nebepavelki ir tiesiog tu visada už tave gali būti geresnis žaidėjas, dažniausiai bus jaunas. Nes jo reakcijos laikas yra geresnis. Ir dar papildant šitą klausimą, vis tiek mes kalbame apie kompiuterinius žaidimus ir
jie tikrai labai traukia. Tai kaip pabandyti išlaikyti, žinai, tą balansą, kad netapti labai priklausomų ir kad visą laiką nebūtų pasakymas tėvams arba mokyklai, aš ruošiuosi profesinė lygai ir aš dėl to žaidžiu kiekvieną dieną, kad tu tiesiog pasiteisim. Tai vat, kaip tą tokį balansą išlaikyti ir žinoti, kur tu esi iš tikrųjų. Ar čia tokia savirefleksija turėtų būti, kad tu pats turi suprasti, kad gerai žaidžiu, bet gal reikia nepretenduoti į tos rankingus. Jo, čia, žinai, čia toks yra įdomus dalykas, kad sporte, pavyzdžiui, kaip galvojat, kodėl sportininkai uždirba tiek daug pinigų? Netgi, tarkim, sportininkai, kurie nėra tokie kieti, ten, nežaidžia NBA, bet jie vis tiek uždirba nemažai. Kodėl taip yra? Dėl to, kad sportininkas realiai negali savęs, kaip čia pasakyti, savęs blaškyti žemiškais dalykais. Jis negali būti, ten, žinot, mechanikas ir tuo pačiu žaisti už Šiaulius. Taip nebus, nes sportas yra darbas, ne? Tai panašiai yra su žaidimais, bet iš kitos pusės, jeigu tau yra 14 metų, tai žinai, čia, kaip sako, kaip apibūdinti priklausomybę. Priklausomybė patampa priklausomybė tada, kada tau pradeda trukdyti gyventi. Ta prasme, kol tau tai netrukdo gyventi, tol tai yra tiesiog sveikas hobis. Tai vat ir tame yra esmė, jeigu tu ten, žinai, turi 8-9 vidurkį mokykloje, tavo tėvai patenkinti tavo socialiniu gyvenimu, tai tu geimi kiek nori. Tai čia, žinai, tas yra, kad tu turi biškai, kaip ir profesionalus žaidėjas, turi save micromanagint šiek tiek ir nepasileisti plaukų prie kompo, o turėti gyvenimą ir to pačiu turėti, tarkim, savo hobį su galbūt progresija į kažkokį tai pro lygą. Bet tie, kas gamina, patys supranta, kad tai yra padaryti labai sunku. Puiku. Ačiū labai. Ir dar pridursiu tiesiog, kad jeigu tu labai kietai varai, tai tu jau 14 kietai varai. Jeigu tavo 18 ar 19, tikėtina, kad tu jau nebevarysi kietai. Justinai, Visas viltys yra dužusios šiandien. Mes galim pabūti tik žiūrovais, aš taip suprantu, sporto varžybose, kartu pasimsime Gintautą. Tai ką, Gintautai, ačiū labai už tavo pristatymą, tikrai buvo įdomu paklausyti ir pažiūrėti, kaip esportas sąveikauja su paprastojo sportu ir gauti naujų įžvalgų. Tai ką? Ačiū. Kaip ir prabėga laikas, netikėtai pradėjom 10 valandą, čia jau hop ir pietus, ir jau 2 valanda artėja, tai mūsų konferencija eina į pabaigą, galbūt dar pabaigai kažką norėtum pasakyti. Dėkoju, Romanai, visai komandai dar kartą, kad pakvietėt į šitą renginį, didžiulis džiaugsmas ir garbė, kad esame tokių įvykių sukūrė ir ačiū, žinoma, dėkoju visiems klausiusiems, žiūrėjusiems. Labai tikiu, kad buvo ir tų, kurie nuo pirmos iki paskutinės minutės dar yra dabar su mumis, tai tiems ypatingai dėkoju. Jo, aš taip pat noriu padėkoti visiems, kas šiandien buvo su mumis, prisijungė, klausėsi, kuri buvo nuo pat ryto, kaip sakė Justinas, bet taip pat noriu padėkoti mūsų nuostabiai transliuotojų komandai, kurie jau 5 metus atvyksta su mumis, tai yra Videobankoje, tai ačiū Jums labai. Noriu padėkoti mūsų partneriams Vilmers, kurie patogiai šiandien mūsų susadina ir mes galėjome vesti šitą renginį ir be abejo Šiaulių miestui, kuris finansuoja šitą renginį. Tai ačiū visiems ir iki susitikimo kitais metais. Viso geriausio. Iki.